Sveiki, grįžtame ir vėl su svarbiausia informacija apie tai, kas vyksta Ukrainoje. Ir pirmiausia, vaizdai iš Kievo gatvių, kaip šiuo metu atrodo Kievas. O visiškai neseniai skelbta, kad Kievas ruošiasi puolimui, Rusijos pajėgos pasiekė sostinės priemiesčius. Taip pat rusai su karine technika vaizdo įrašuose užfiksuota, kaip siautėjo Kievo gatvėse, jie net pervažiavo automobilį su vairuotoju. Taip pat Zelenskis kreipėsi į Putiną, o Putinas Rusija iškėlė sąlygas Ukrainai, jeigu jie norėtų kalbėtis. Taip pat dėl įvykių Ukrainoje Mindaugas Karbauskis palieka Maskvos Vladimiro Majakovskio teatrą. Putinas taip pat grasina vakarams branduoliniu ginklu. Galite daugiau skaityti ir apie tai, kaip kaunietis bandė išvykti iš Ukrainos. Jis pasakoja savo įspūdžius, kas vyksta Ukrainos gatvėse ir kokiu keliu reikia važiuoti norint pasiekti Lenkijos sieną. Taip pat Nausėda ragina šalinti Rusiją iš G20. Prezidentas Gitanas Nausėda ragina tarptautinę bendruomenę šalinti Ukrainą užpuolusią Rusiją iš G20 formato, stabdyti jos narystę tarptautinėse organizacijose. Taip jis kalbėjo po jungtinių ekspedicinių pajėgų šalių susitikimo. Jis pabrėžė šalių lyderiams perdavęs Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio prašymą padėti šaliai visomis įmanomomis priemonėmis. O minėtus klausimus Nausėda žada kelti ir šiandien vyksiančiose Bukarešto 9 ir NATO viršūnių susitikime. Rytinį flangą būtina stiprinti ir mes esame pasirengę tai padaryti pačiu artimiausiu metu, kaip ir padėti Ukrainai visomis įmanomomis priemonėmis, tame tarpe ir tomis, kurios yra būtent šią minutę nepaprastai reikalingos. Šiandien ryte kalbėjausi su Ukrainos prezidentu Volodymyru Zelenskiu ir jis išreiškė labai konkrečius pageidavimus, kuriuos nedelsiant perdaviau mūsų partneriams. Ir labai tikiuosi, kad tai bus galima padaryti artimiausio ateityje, nes mes matome, kas darosi Kijeve. Mes matome, kad Rusijos armija toliau, nesiskaitydama su priemonėmis, visiškai trypdama žmonių teisę, civilių žmonių teisę į gyvenimus, bando brautis pirmin ir jį privalo būti sustabdyta. Dabar arba niekada. O Kijeve sprogimai įdėjo nuo pat ryto. Apie antrąją karo dieną pasakoja Bernardas Šaknys. Tikrai nieko nėra. Kijevo gyventojai tvarkosi namus po bombardavimų. Miegojau, kai nugriaudėjo sprogimas. Mane nusvedė 3 metrus. Iš kambario į koridorių. Ir viskas. Stiklai išdužo. Iš gatvės sklido triukšmas. Išsigandau. Ėmiau šliaužti grindimis. Šukes šluojančių ukrainiečių lūpose nacionalinis himnas. Pranešama, kad paryčiais prieš sostinę atnaujintos atakos sparnuotosiomis ir balistinėmis raketomis. Darbo turi ne tik kariuomenė, bet ir ugniagesiai. Skelbiama, kad Ukrainos pajėgų numuštas rusų orlaivis nukrito ant gyvenamojo namo. Ukrainos armija pranešė, kad Rusija šaudė į Kijevo civilinius rajonus, tačiau ukrainiečių oro gynybos sistemos atmušė 2 mirtinas dovanas. Per pietus Kijevo socialiniuose tinkluose pasidalyja vaizdo įrašų. Jame užfiksuotas vienas tokio sėkmingo pasipriešinimo pavyzdžių, kaip ukrainiečių pilotuojamas naikintuvas ore numuša rusų lėktuvą. Šiuo metu negaliu komentuoti, kas tiksliai vyksta. Žinome tik tiek, kad dalis Rusijos plano buvo sukelti grėsmę Kijevui, užpulti sostinę, veržtis į kitus didžiuosius miestus. Matome, kad pajėgos veržiasi iš šiaurės, rytų, pietų. Visa tai dalis plano, kurį pastarosiomis savaitėmis atskleidėme visam pasauliui. Kijevo meras sako, kad raketos nuolaužoms pataikius į gyvenamą į namą 3 žmonės buvo sužeisti, vieno jų būklė kritinė. Miegojome, bet po 4:20 pažadino sprogimas. Prie mūsų namo sprogo numušta raketa.
ir namas šalia užsidegė, buvo daug aukų. Iki 7 ryto laukėme savo bute, koridoriuje, vonioje, kol baigėsi komendanto valanda. Tada galėjome ateiti čia, aš čia dirbu. Vien per pirmąją invazijos dieną žuvo beveik 150 ukrainiečių, tarp aukų ir 13 zmėjinų į salą saugojusių karių. Jų istorija, kaip buvo atsakyta rusų kariams, dalinamasi socialiniuose tinkluose. Aš esu rusų laivas. Sudėkite ginklus ir pasiduokite, kad būtų išvengta aukų. Kitaip jūs bombarduosime. Kaip mane supratote? Ukrainiečių karių atsakas buvo trumpas. Rusijos laivas buvo pasiųstas velniop. Pranešama ir apie ukrainiečių karį paukojusi gyvybę sprogdinant tiltą šalies pietuose esančiame Henichesko mieste. Kadangi užminuoto tilto nespėta susprogdinti prieš jį pasiekiant rusų kolonai, jaunuolis detonavo sprogmenį rankomis. Popiet paskelbta, kad Rusijos pajėgos artinasi prie Kijevo iš šiaurės ir šiaurės rytų. Pasak gynybos ministerijos, rusų kariai bando peiti šiaurinį Černihivo miestą, kur buvo atremti. Taip pat puola Kijevo iš rusų kontroliuomo rytinio Konotopo miesto. Anksčiau Ukrainos armija skelbė, kad Rusijos sausumos pajėgos taip pat juda vakariniu Dniepro upės krantu iš Baltarusijos ir rusų kariai vis dažniau taikosi į civilinę infrastruktūrą bei gyvenamosius pastatus. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis priekaištauja vakarų valstybėms, kad jos neskuba teikti pagalbos. Ragina europiečius turinčius kovinės patirties vykti į Ukrainą kauti savanoriais. Socialiniuose tinkluose vaizdai ir kaip vyksta ginklų dalybos Kijevo gyventojams. Prierašas skelbia, kad sostinė ruošiasi kovai su okupantais. Mūsų vyrai ir moteris, visi Ukrainos gynėjai neleido priešui gyvendinti pirmos dienos įsiveržimo plano. Ukrainiečiai rodo tikrą heroiškumą. Priešas buvo sustabdytas daugeliu krypčių. Kovos tęsiasi. Rusija tęsia puolimą tikėdamasi, kad mūsų pajėgos pavargs, bet niekas nepavargo. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis sako, kad jo šalis palikta viena kovoti su Rusija. Įspėja, kad Rusijos sabotažo grupės įžengė į Kijevą ir ragina piliečius neprarasti budrumo bei laikytis komendanto valandos. Aš lieku sostinėje, mano šeima taip pat Ukrainoje, mano vaikai Ukrainoje. Mano šeima nėra išdavikai, jie yra Ukrainos piliečiai. Kur tiksliai jie yra, neturiu teisės pasakyti. Pagal turimą informaciją, aš esu pirmas priešo taikinys, antras mano šeima. Mūšiai Ukrainoje tęsiasi jau antrą parą. Jungtinių valstijų prezidentas sako, kad invaziją pradėjusio Rusijos prezidento Vladimiro Putino tikslas ne tik Ukraina. Jo ambicijos daug didesnės už Ukrainą. Tiesą sakant, jis nori atkurti buvusią Sovietų sąjungą. Štai kas vyksta. Manau, kad jo ambicijos visiškai prieštarauja dabartiniam pasaulio vaizdui. Ar gali būti, kad Putinas eis toliau nei iki Ukrainos? Žinoma, gali. Bet šiame kelyje yra labai rimta kliūtis. Mes ją vadiname NATO penktuoju straipsniu. Tai reiškia, kad vienos NATO narės užpuolimas prilygsta visų narių puolimui. Prezidentas labai aiškiai yra pasakęs, kad ginsime kiekvieną NATO teritorijos colį. Jungtinių tautų saugumo taryba šiandien balsuoja dėl rezoliucijos. Jie griežčiausiais žodžiais smerkiama Rusijos karinė agresija. Baideno administracija žino, kad jie vetuos Rusiją. Tačiau tiki, kad labai svarbu rezoliuciją vis tiek pateikti, taip akcentuojant Rusijos izoliaciją. Bernardas Šaknys. Situacija dėl Tumino, rusiškų programų uždraudimas ir visiems Rusijos atlikėjams uždarytos durys į Lietuvą. Apie visą tai kalbamės su kultūros ministru Simonu Kairiu. Sveiki, ministre. Labą dieną. Ministrė, dėl Tumino situacija, jūs pats vakar socialinėme tinkle iškėlėte ultimatumą, kad reikia apsispręsti būtinai ir nedelsiant dėl Tumino buvimo mažajame teatre. Šiandien pats Tuminas sako, kad jau mėno, kaip jis yra pasitraukęs iš Maskvos teatro. Jūs kalbėjote su mažojo teatro vadovu, davėte 5 dienas apsispręsti. Na, kokia ta situacija, kokios žinios apie jo pasitraukimą iš Maskvos teatro ir jeigu jis tikrai pasitraukė, ar tada galėtų likti mažajame teatre? Ar vis dėlto ne? Na, žiūrėkit, mes turbūt irgi neprognozavom, kad tiek į šitą istoriją įsiversime. Pirmiausia, absoliučiai viskas vyksta taip, kaip ir na, buvo prasidėjęs šios problemos sprendimas, nes ši idėja ir mano irgi tas na, vakarykštis pasisakymas, jisgi nebuvo sugalvotas tik vakar. Aš priminsiu, kad tai yra reakcija į gerbiamo režisieriaus įvairius pasisakymus, į visus citavimus apie Putino minčių gylį, proto aštrumą ir tam tikrus istorijos traktavimus.
Ir iš esmės ministerija pradžioje dėjo visas pastangas, kad santykis, na, kaip valstybė priklausančio teatro su meno vadovo pozicijoje esančio gerbiamų režisierium būtų, na, pasibaigęs kažkaip, na, diplomatiškai, žymiai paprasčiau, bet, na, matosi, kad mes irgi esame įvelti tam tikrą istoriją į tam tikrą, na, tokias pinkles. Ir iš esmės jau turėjo tarpušvenčių įvykti susitarimai tarp teatro ir gerbiamo Tumino, bet vis ta nuomonė buvo keičiama, vis kažkokių irgi ten pretekstų ieškoma, vėl eilinį kartą pabrėžiu valstybės valdomo teatro meno vadovas pastovė ar ten nemokamose atostogose ar kažkur. Ir ką šiandien matom, tai lyg pats platina, kad jis jau išėjo iš teatro, bet jam baigėsi kadencija pirmiausia. Tada matom vėl, ką tik šviežiausia info, kad pats Vachtangovo teatras irgi komunikuoja, kad jis niekur neišėjo, o lieka teatre. Tai žodžiu, kas čia vyksta, kokia čia ta visa situacija. Sunku iki galo suvokti, tai iš tikrųjų metas padėti tašką šitiems dalykams ir jeigu, na, teatro vadovas nesupranta, kur atsidūręs, tai tikrai išnuoširdžiai bandžiau jam, na, tai paaiškinti. Ir šiandien buvom susitikę su teatro vadovu ir teatro vadovas informavo, kad yra siūlymas nutraukti darbo sutartį abipusiu susitarimu su gerbiamu Tuminu ir toks pasiūlymas yra išsiustas ir per 5 darbo dienas turėtų būti reakcija. Tai labai lauksim, kokia ta reakcija bus. Dar vienas svarbus dalykas, irgi taip pat visiškai nesena nauja informacija apie tai, kad sustabdytos 6 rusiškos programos, jų transliavimas. Ar pakankamos sąlygos, ar pakankamas toks sprendimas, kaip manote? Na, aš irgi dabar tokios analizės irgi neturiu, kas buvo svarstyta ir kokie buvo priimti sprendimai, bet natūralu, na, suvokim irgi tokią situaciją. Vyksta karas, propaganda įjungta aukščiausių režimų, mes turim irgi tam tikrą dalį Lietuvos, kuri tuos kanalus ypatingai stebi ir žiūri, tai mes, na, privalom imtis veiksmų ir nesam tokie galų gale vieninteliai Europoje, kur tokius sprendimus darome. Ir aš tikiu, kad komisija išanalizavo ir tam tikrą specifiką ir propagandos, na, požymius ir tą sprendimą priėmė pasvėrusi. Taip pat man teko šiandien kalbėtis ir su LRT generalinė direktorė, kur irgi kalbėjom, kad jie irgi turi tam tikro turinio rusų kalba, kuris, tarkim, užblokavus komisijai kitus kanalus, galėtų irgi kažkaip būti labiau prieinamas žmonėm, kurie, na, yra rusakalbiai, ar ta informacija rusų kalba yra jiems reikalinga, kad jie kažkaip galėtų atsidurti geresnėje laiko pozicijoje. Tai iš esmės, na, reikia suprasti, kad iš tikrųjų, kalbant apie šią situaciją, tai ataka vyksta nuo 2014 metų. Ir visi elementai, na, turi savo svorį. Tai lygiai taip pat toje atakoje dalyvauja kareiviai įžengdami į savo teritoriją. Toje atakoje minkštosios galios, na, principu dalyvavo irgi visi važiuodami koncertuoti, šokti, dainuoti į Krymą ar kitas okupuotas teritorijas Ukrainoje. Ir be abejo, lygiai taip pat atakos dalimi yra ir tai, kai visuomenėje autoritetą turintis asmenis irgi, užuot kalbėję apie kultūrą, kūrybą, na, leidžiasi į visokius, na, naratyvus ir tam tikrus akcentus, kalbant apie istorinę atmintį, apie, na, traktavimą, okupacijos ir panašiai. Tai iš tikrųjų, na, taip neturi būti ir mes tiesiog turim labai aiškiai suprasti, kokia yra situacija ir nebe, na, įsamoningumą ir kultūros ministerija beldėsi labai ilgai. Ir tie visi sprendimai yra pasieka ne tik, kad vakar jau karas prasidėjo visų savo, na, intensyvumu, bet iš esmės man irgi teko girdėti ir privačių renginių organizatorių pasisakymus, kad neva verslas yra verslas, politika yra politika ir maždaug vis tiek mes vešim tuos atlikėjus iš Rusijos, bet, na, aš tiesiog matau situaciją, gaunamės vis prašymų koncertuoti Lietuvoje, kurios kultūros ministerija turi derinti, tai labai džiaugiuosi, kad ir užsienio reikalų ministerija riboja vizų išdavimą. Mes irgi nebesvarstom jokių ir neduodam suderinimų
tiem atlikėjim, kurie būtent iš Rusijos nori patekti į Lietuvą, bet aišku, reikia pabrėžti, kad jeigu mes kalbėsim apie na, kažkokius disidentus arba apie kultūros žmonės, kurie bėgs nuo Putino režimo, tai be abejo mes esam atviri ir tos situacijos bus įvertintos nedviprasmiškai ir bus jos sprendžiama. Jūs jau, ministra, pradėjote plačiau pakalbėti apie tai, apie dar vieną tą sprendimą Rusijos atlikėjams užverti duris ir suprantu, kad tas noras, siekis visiems visa pilna apimtimi užverti duris, na, kaip jūs pasakėt, su kažkokiamis išimtimis bėgantiems, jis galioja ir jisai bent jau sieksite, kad jis toks ir būtų ir toliau. Aš be abejo sieksiu, kad jis toks ir būtų, nes mes turime, na, jūs įsivaizduokite galybę, kokia yra. Tai mes tebe gaunam prašymus atvažiuoti į Lietuvą, privačių pabrėžiu, nes su valstybei priklausančiomis, ar ten filharmonijomis, ar nežinau, teatrais, ar kitomis salėmis, mes kaip ir jau turim susitarę na, algoritmus ir ką mes galim kviesti, ko negalim, tai iš esmės mes privačius renginių organizatorius, kurie na, vis tiek sugeba dar kviesti vienus ar kitus atlikėjus ir tiesiog na, mums dabar gilintis, ar žmogus ten kažką pasakė, šlovino Putino režimą ar nešlovino, ar tiesiog patogiai kažkur patylėjo, ar ten kokią, nežinau, čia turėjom situaciją ir su žymiu baleto šokėjų, kokias jis ten Putino tatiruotės turi kokioj kūno vietoj, tai mes tikrai karo situacijoje tokių dalykų nebevertinsim. Ir humanitarinė pagalba yra viena tema, o tarptų visų prašymų, patikėkite, nėra nei vieno asmens, kuris kažkaip, na, ar tai bėgtų iš Rusijos, ar kažkokią kitą žinią neštų. Tai yra elementari programa Lietuvos piliečiams ir dažnu atveju sutampanti su mum reikšmingom datom ir valstybinėm šventėm. Ačiū Jums, ministrė. Mes kalbėjome su kultūros ministru Simonu Kairiu. Ačiū dar kartelį už komentarą. Ačiū. O aš norėčiau dar ir žiūrovams pabrėžti šį sprendimą dėl rusiškų kanalų ribojimo, rodymo, transliavimo šalyje. Tai Lietuvos radio ir televizijos komisija dėl karo kurstimo ir propagandos penktadienį uždraudė šalyje retransliuoti 6 televizijas rusų kalba. Dalį jų 3, dalį 5 metams. Kaip BNS informavo komisijos vicepirmininkas Ričardas Lapšys, LRTK administracijos atlikusios monitoringą, siūlymų priimtas sprendimas drausti Belarus 24, NTV Mir, RTR Planeta, Rasija 24, RVK, TVS į retransliacijas sprendimas įsigalioja nuo šiandien. O vakarai imasi naujų sankcijų Kremliaus režimui. Ketvirtadienio vakarą apie papildomus ribojimus Rusijos bankams aukštųjų technologijų eksportui paskelbė Jungtinės valstijos. Įšaldyti visų Rusijos bankų turtą nusprendė ir Jungtinė karalystė. Dėl sankcijų sutarta ir Briuselyje. Visgi Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis atkerta. Sankcijos Ukrainai nepadeda. Maskvą reikia spausti stipriau. Plačiau Augustės Liberytės reportaže. Dar vienas skirtis Putinui. Vakarai priėmė naujų sankcijų Kremliaus režimui. Vašingtonas įšaldė svarbių Rusijos bankų turtą, apribojo galimybės vykdyti pinigų operacijas įvairiomis valiutomis. Pasak Jungtinių valstijų prezidento, naujos sankcijos nutaikytos ir į Rusijos oligarchus bei jų šeimas. We will limit Russia's ability to do business in dollars, euros, pounds and yen. Mes apribuosime Rusijos galimybės būti globalia ekonomika ir vykdyti verslą doleriais, eurais, svarais ir jenomis. Mes apribuosime jų galimybės tai daryti. Sustabdysime Rusijos kariuomenės finansavimą ir augimą. Ketiname sumažinti jų galimybę konkuruoti aukštųjų technologijų 21 amžiaus ekonomikoje. Sankcijos paveikia iškart, tai matome, kalbant apie Rusijos valiutą jos rinkose. Tačiau sankcijų poveikis stipriau jaučiamas laikui bėgant, mat jos plečiasi per visą ekonomiką, kalbant apie jų galimybes pritraukti į šalį finansų, vykdyti sandorius visame pasaulyje. Laikui bėgant tai bus jaučiama vis labiau ir labiau. Londonas taip pat imasi papildomų ribojimų. Be bankų, kuriems šią savaitę jau pritaikėme sankcijas, šiandien kartu su Jungtinėmis valstijomis visiškai šaldome Rusijos valstybinio plėtros banko turtą. Šios galios leis mums visiškai pašalinti Rusijos bankus iš Jungtinės karalystės finansų sistemos, taip neleidžiant jiems pasiekti svarų sterlingų ir atlikti mokėjimų per Jungtinę karalystę. Sutarimą rado ir Europos Sąjunga.
Pirmiausiai, šis paketas apima finansinės sankcijas, kurios apriboja Rusijos prieigą prie svarbiausių kapitalo rinkų. Dabar orientuosimės į 70% Rusijos bankų rinkos, taip pat į pagrindinės valstybinės įmonės, įtraukiant ir gynybos sritį. Sankcijose yra tolesni eksporto ribojimų griežtinimai dvigubos paskirties prekiams, technologijoms aviacijos srityje, energetikoje, ypač naftos gavybai, elektronikoje, finansų sektoriui. Visgi Lietuvos politikai mano, jog Briuselio sankcijų paketas nepakankamas. Kol kas jokios vakarų sankcijos nepalietė nei paties Vladimiro Putino, nei Rusijos užsienio reikalų ministro Sergejaus Lavrovo. Nežengtas ir drastiškiausias žingsnis. Rusija nebuvo pašalinta iš tarptautinių tarpbankinių atsiskaitimų sistemos SWIFT. Tai, ką komisija aptarinėjo iš ryte ir bendrai, tai aišku, kad tiek jūsų paminėti asmenys, tai yra pats Putinas ir Lavrovas, jie tikrai, sakykim, galėjo atsidurti tame sąraše, dar galbūt ir tai vyks. Čia yra taktikos klausimas. Ar tu iš karto nori išnaudoti kažkokias labai labai stiprias opcijas, ar tos opcijos vis dar paliekamos kaip tam tikras derybinis svertas, bandant kažkuo įtikinti? Visgi vakarai pabrėžia, visos opcijos, taip pat ir šalinimas iš SWIFT sistemos, yra galimos. Kaip prezidentas ir sakė, visos priemonės yra ant stalo. Mes visi puikiai žinome, kad tos opcijos yra ant stalo, žinome, na, kas nesutinka su tais siūlymais, ir manau, kad toliau yra derybų įtikinėjimo ir konkrečios situacijos vertinimo klausimas. Kviesim priiminėti trečią paketą iš karto, ir kur kviečiame būtent eiti į stipresnės sankcijas, tai pirmiausia SWIFT'as. Oligarchų ir jų šeimos narių sankcionavimas, ko dabar nėra. Na ir apskritai reikia eiti tą linkmę, kad Rusija turi būti izoliuota politiškai ir ekonomiškai, suspenduojama narystė tarptautinės organizacijose. Tuo metu Ukrainai sankcijos nepadeda, sako prezidentas Volodymyras Zelenskis, bei ragina Briuselį stipriau spausti Maskvą. Šįryt likome vieni ginti savo valstybės, kaip ir vakar. Stipriausios pasaulio galios viską stebi iš tolo. Ar vakarykštės sankcijos įtikino Rusiją? Ir danguje, ir ant žemės matome bei jaučiame, kad to negana. Papildomų sankcijų Rusijai paskelbė ir Kanada, Australija, Japonija. Tuo metu Briuselyje dėl trečiojo sankcijų paketo Kremliui renkasi ES užsienio reikalų taryba. Augustė Liberytė, Robertas Narmontas. Organizacijai Blue Yellow per 2 dienas Lietuvai paukojo net 2 milijonus eurų. Ukrainos kariuomenė remiančios organizacijos telefonas nesiliauja skambėti. Lėšas aukoja ir žmonės, ir įmonės. Už gautas lėšas Ukrainos kariams ketinama parūpinti degalų ir transporto. Iš tikrųjų, tas aukojimas yra labai aktyvus ir, na, visą laiką per visą šitą laikotarpį, per visus šitus 8 metus, tai tas to aukojimo kiekiai keisdavosi, kai šiek tiek būdavo ta situacija ramesnė Ukrainoje, tai žmonės aukodavo mažiau, kai šiek tiek didesnė eskalacija daugiau, bet tokio dar aukojimo mes tikrai nesame turėję ir matome, kad žmonių palaikymas yra labai, labai didelis, žmonės prisideda kaip tik gali, mes tiesiog labai džiaugiamės, kad tikrai renkame tikrai didelės sumas ir galėsime tikrai padėti Ukrainai ir Ukrainos kariuomeniai. Visą informaciją galima rasti mūsų Facebook'o puslapyje, kur tiesiog tiksliai jūs galite matyti, kokiais būdais banko sąskaita, PayPal sąskaita, Paysera sąskaita, taip pat kriptovaliutomis galima aukoti. Ukrainiečiai ruošiasi šitam dalykui ir tai nėra taip netikėta, kaip buvo 2014 metais, tai ukrainiečiai yra, na, pakankamai apsirūpinę, bet žinoma, kaip visą laiką trūksta tokių dalykų kaip dronai, optika, mašinos. Dabar labai daug žmonių, labai daug dalinių prašo tiesiog lengvųjų mašinų, kad galėtų greičiau judėti. Na, šalmai, lemenės, taip pat medicina. Manau, kad medicinos priemonių tikrai poreikis išauks, nes tiesiog didės. Nors fiksuojami išaugę pirkėjus rautai, Lietuvos prekybos tinklai tikina, jog būtiniausių prekių nepritrūksime. Visiems užteks ir degalų, ir grinųjų pinigų. Lietuvos bankas teigia, jog bankų sistemos veikia sklandžiai, o grinųjų pinigų atsargos šalyje tikrai pakankamos. Plačiau pasakoja Akvilė Bružinskaitė. Jaučiant karo pavojų, pradėjo ruoštis ir Lietuvos gyventojai. Viena iš rekomendacijų – turėti grinųjų pinigų.
Kai kuriuose bankomatuose žmonės gali likti nieko nepešę. Čia pinigų nėra, tačiau premjerė ramina. Ypatingai nesijaudinti, jeigu atsitiks taip, kad atėjai kažkokį bankomatą, nerasite tenai grinųjų pinigų, kadangi dėl didelės paklausos gali susidaryti tokie momentai, kai kažkurie bankomatai dar nebus papildyti, tiesiog dėl logistinių problemų, bet jokių kitų problemų tikrai nėra. Kalbėjau ir su Lietuvos banko valdybos pirmininku. Situacija yra stebima, kontroliuojama, grinieji pinigai atvežami. Gyventojai skuba namų spinteles pildyti ir maisto produktais. Išaugo apie 9% pirkėjų srautai. Ir populiariausios prekės buvo iš tikrųjų tos ilgo galiojimo. Kruopos įvairios dominuoja, konservai, didelės talpos vandens buteliai, taip pat ir konservuoti vaisiai įvairūs. Prekybininkai įspėja, tarptautinėje rinkoje pastebimi signalai, kad gamintojams gali pritrūkti maistinių žaliavų. Šiuo metu ieškoma alternatyvių tiekėjų. Būtiniausių prekių nepritrūks, bet, pavyzdžiui, jūs mėgstat konkretų prekės ženklą ir perkat tik tą, jo galite ir nerasti. Ukrainietiškų prekių stygius jaučiamas dėl tiekimo grandinių sutrikimų, o štai rusiškos ar baltarusiškos produkcijos visiškai nebeliks. Didieji prekybos tinklai nusprendė nebepardavinėti ir likučių, stengiasi kuo skubiau išimti iš lentynų. Rusiškų prekių sudaro apie 0,8%, baltarusiškų apie 0,5%. Na, bet yra tam tikros prekės, kur tikrai, pavyzdžiui, žmonės perka, aktyvinta anglis ar hematogenas, tam tikri alkoholiniai gėrimai, tai jų nebeliks lentynose. Tačiau pirkti maisto produktus skuba ne visi. Gyventojai jaučia pavojų, bet stengiasi reaguoti ramiai. Tikimybė yra, pasižiūri, ką reikėtų turėti. O ką būti pasiruošus, jeigu reiktų kažkur tai pasitraukti, kažkiek tai ar į kaimą, ar kur. Peržiūrėjau vakar tą sąrašą, kur ten skelbia, ką reikėtų išsinešimui turėti. Nu tai ten... Truputėlį net ir juokas paėmė, kad cigarečių reikia pirkti, kad išmainytum į galį duoną ar į ką. Bet aš nežinau. Kažkaip man nesitikė, kad reiktų eiti į kažkur į slėptuvę, kurių net ir nėr turbūt Vilniuje tiek, kad mes visi sueitumėm. Ir aišku, elementarius dalykus, ten vaistus, ten kad vandens 12 litrų, tai sakė, aš nei iš vietos nepakelčiau. Nu, žinot. Geriau gal ruoštis iš anksto, nei po to tą kelt chaosą, kaip ir pandemija parodė, ne? Kai žmonės perko ir tas chaosas gina dar didesnį chaosą, kai tu ateini, matai tušės lentynas, bet jeigu tu bus iš karto pasiruošęs, pasidėjęs kažkokį, ten nereikia ten, aišku, sandėliuoti, bet turėti ten, kaip ir priešgaisrinės departamentas kalba, kaip visi mokymai vyksta, kas 72 valandom būti pasiruošus. Jeigu kažką padarys, tai padarys jau, tai pagal situaciją žiūrėsiu, kol kas ramiai. Tai žodžiu, dar produktų nieko neperkat, nekupi. Ne. Šiek tiek apsiperkam. Tai kokius produktus dabar perkat? Tai ilgesnio galiojimo, taip sakant. Makaronai, tokie grįkiai, kruopos, kokie nors aliejai, ar dar kažkie. Ir šiaip, jeigu jie ir neišsinaudotų, tai tikrai būtų ilgesniam laikui. Ta prasme, visiems tu galėsi jos paskiau panaudoti. Gyventojai suskubo pasirūpinti ir degalais, kad karo atveju turėtų galimybę bet reikdžių judėti šalies viduje, ar iš jos išvykti. Vakar prie degalinių nusidriekė automobilių eilės. Vakar buvo šioks toks padidėjimas pardavimuose, netgi gal kai kuriuose degalinėse iki kelių kartų, dvigubai. Tačiau Cicėnas ramina, degalų bent jau artimiausių metų pritrūkti neturėtume. Kuo ta situacija pas mus turbūt geresnė lyginant su standartinėm situacijom, tai kad turim savo šalies teritorijoje naftos perdirbimo gamyklą Mažeikiuose, turim Būtingės terminalą, kur galima užsitikrinti tą žaliavų tiekimą jūrą, tai turbūt turim maksimaliai patogią ir dėkingą infrastruktūrą, kad kažkokių sutrikimų tiekimo grandinėje nebūtų. Akvilė Bružinskaitė ir Natas Chairulinas. Kaip ką tik matėme reportaže, žmonės į tai, kas vyksta Ukrainoje, reaguoja įvairiai. Vieni ruošiasi atsargas, kiti kaip tik sako, nepanikuoja ir viską reaguoja ramiai ir apsvarstę. Bet iš tikrųjų, kaip nepanikuoti? Ir apie tai mes kalbame su Žmogaus studijų centro prezidentu Gintaru Chomentausku. Sveiki. Sveiki.
Pone Chomentauskai, vakar mes matėme didžiulį srautą informacijos. Iš tikrųjų, kaip ir ekspertai sakė, prabudome visiškai kitokiame pasaulyje. Pabudome pasaulyje, kuriame yra karas. Kai yra tiek informacijos, toks srautas, tokia galimybė pasiduoti emocijoms, pradėti panikuoti. Kaip padaryti, kaip dirbti su savim, kaip skaityti naujienas, gal kažkaip įsijungų šaltą protą, gal yra patarimų, kaip daryti tai gyventojams? Na, esam patreniruoti kažkiek tai pandemijos, kai irgi buvo daug baimės ir įvairių ten aplinkybių žmonės įsibaiminę, iš tikrųjų elgiasi nelabai racionaliai. Taip ir šiuo atveju, na, aš tikiuosi, kad tos reakcijos jos pakankamai saikingos. Gal tokiam bendram supratimui reiktų atskirti nerimą ir baimę ir paniką. Nes nerimo autoriai esame patys. Ir sukuriam tokią būseną, kuri panaši į tokį psichologinį danties skausmą. Jinai nelabai apibriežta, ta būsena nelabai aišku, iš kur atsirandanti, bet jos ryšys su tuo, kaip mes matome situaciją, yra labai ryškus. Ir baimė, ir panika, tada, kai mes betarpiškai susidurėm su grėsme, su kažkokiu tai pavojimi, na, panašiai, jeigu jutimais palygintai, kai plyta ant kojos užkrenta netikėtai, tai labai ir stipriai skauda. Taigi danties skausmas, kuris sukuriam šiuo atveju psichologiškai patys, ir antras skausmas umus, kuris kyla dėl pasikeitusių kažkokių grėsmingų aplinkybių. Taigi, mes, aišku, susidurėm su nerimu ir kai kas galvoja, kad tas nerimas yra realybė, kad mūsų iš tikrųjų puola, kad kažkas tai vyksta. Tačiau, jeigu paanalizuot truputį giliau, tai mes patys paleidžiam savyje fantaziją, tam tikrų apibendrinimų srautą, pradedam įsivaizduoti katastrofas, kas bus, ko nebus ir piešime viską pačiom juodžiausiam spalvom. Taigi, ne tiek pati situacija šiuo atveju mūsų sąlygoje jausis vienokį ir kitokį būdų, bet mūsų protinė veikla, galbūt mažai pastebima, bet vis dėlto jinai yra tas autorius intensyvaus nerimo. Bet pone Chomentauskai, bet ką, kaip daryti, kaip dirbti su savim, nes taip nerimas gimsta galvoje, jis gali ten vešėti ir išaukti, nes nerimo lygiai turbūt irgi yra netolygus, jis galbūt didelis nerimas. Prisigalvoja žmonės taip, ta kyla viduje ir vis didėjantis nerimas. Kaip dirbti su savim? Nukreipti visiškai mintis, eiti užsiimti kažkokią veiklą, kalbėti su žmonėm, išsikalbėti savo nerimą, kas būtų geriausias patarimas? Na, vienas kelias yra, kaip jūs ir minėjote, aišku, pirmasis kelias tai yra pastebėti, kad aš kuriu tą nerimą, galvodamas apie tai, kas ten blogiausio gali atsitikti, pačiom juodžiausiam spalvom piešdamas ateitį ir panašiai. Taigi prisimti autorystę ir jeigu jau žinai, kad tą nerimą pats beapindamas visokias mintis sugeneravai, tai atitinkamai ateina ir receptas. Valdyti savo mintis. Na, lengva pasakyti, tačiau sunkiau galbūt padaryti. Ir čia pagalbininkai yra keli. Viena, tai pastebėjus, kad tos mintis vėl užima pagrindinę teritoriją mūsų smegeniniai, užsiimti galvojimu apie kažką kitą, apie darbą galiausiai, kuris irgi reikalingas padaryti, apie namų ruošą ar dar kažką tai kitą. Ir tai vienas dalykas, ir antras dalykas, be minčių galima įjungti ir veiklas. Kitaip tariant, tas veiklas, kurios reikalauja didesnio mūsų dėmesio, susikaupimo. Ir žmogus jau tai padarytas, kad galvoti apie kelis dalykus tuo pat metu negali. Ir dirbdamas kažką intensyvaus apie kažką kitą galvoti irgi negali. Tuo būdu mes tarsi priverčiam save. Na, mažiau nerimauti, nes labai gerai suprantam, kad iš to naudos kaip ir labai mažai. Pone Chomentauskai, o tokiu atveju, pavyzdžiui, kalbėti su žmonėmis apie tai, kas vyksta, ar yra patartina, kad išsiaiškintume, pavyzdžiui, savo artimojo, tėvo, mamos, vyresnių, giminaičių, artimųjų, kaimynų, kad išsiaiškintume jų savijautą ir jų nerimo lygį, verta su jais kalbėti, ar verčiau būtų vengti tokios temos gilesnės analizės bendraujant? Na, šiaip jau bendrauti apie rūpimus dalykus verta, tačiau šiuo atveju pasakyčiau,
galbūt pasirenkite tą aplinkybę, kad emocijos yra užkrečiamos. Ir jeigu jūs klausote kada nors kito nerimastingą šneką, jūs nejučia patys užsikrečiate jo nerimu. Ir reikia tam tikros brandos iš tikrųjų, kad kalbėti su žmogum, kuris panikuoja ir nerimauja, kad išlikti savikontrolėje ir padėti tam žmogui. O kaip bendra rekomendacija išsišnekėti, kaip liaudis sako, vienas su kitu apie nerimą, tai tik tai jį padidinti keleriopai. Aš sakyčiau netgi priešingai, jeigu jūs turite galimybę, taip sakant, pakeisti pokalbio temą, pakalbėkite apie kažką malonesnio. Antra vertus, su tuo įsitraukimu į svetimas emocijas labai susijęs ir mūsų laikas, kurį mes skiriame įvairiem dalykam. Pavyzdžiui, mes sakom, kaip suvaldyti nerimą ir tuo pat metu sėdime prie kompiuterio, brauzinam internete naujausios informacijos apie visokius baisumus, mums atrodo tai savaime suprantama. Bet mums mažiau galbūt suprantama, bet vertinga išvalga būtų, kad tuo būdu mes atidarom vartelius tam nerimui, baimei, stresui, kurį mes patiriam ilgą laiką. Ir atitinkamai darome savo ir sveikatą, ir savo psichologiniai būsenai didelę žalą. Kaip bendrauti su vaikais? Kaip bendrauti su vaikais, kurie klausia, kurie galbūt pamato televizijos ekrane naujieną, jiems juk nebūtina patiems tėvams įvardinti savo vaikams, gali sužinoti iš kitų informacijos šaltinių, kas vyksta. Kaip kalbėtis, kaip paaiškinti, kad tai yra rimta, bet kad bijoti nereikia? Tai galbūt to sakyti nereikia. Tai rimta ir bijoti nereikia, nes vaikai jau supras čia jūsų, taip sakant, savimą. Bet visumoj iš savo praktikos galiu pasakyti, kad vaikai bijo to, ko bijo jų tėvai. Taigi jeigu jūs būsite pakankamai ramus ir neįsileisite nerimo į savo sielą, tai vaikas bus pakankamai ramus. Jisai gauna tam tikrus signalus iš mamos ir tėčio, kurie tarsi signalizuoja, ar ta situacija yra kaip kažkas, ko reikia bijoti, slėptis, bėgti ir panašiai, ir verkti, tai susitvarkysite su savo emocijom ir vaikų emocijos atitinkamai nurims. Pone Chomentauskai, tai, kas vyksta, iš tikrųjų dar yra labai karšta ir labai jautru mums visiems lietuviams. Tai yra labai artima ir pati ukrainiečių tauta ir visa situacija. Mes labai jautriai reaguojame. Kartais atrodo tikrai, kad susitapatinam, kai kurie žmonės sako, Lietuva, Ukraina, čia tas pats gali būti. Ar reikia laiko, kad mes kažkaip susigyventume, kaip galima nuspėti, kaip ko mums reikia, kad mes labiau ramiau apskritai bendrai reaguotume į visą šitą situaciją? Ar iš tikrųjų galioja tas, kad praėjus kuriam laikui, kelioms dienoms, mes tiesiog įprasime, kad ta situacija vyksta ir tie, kurie dabar žiūri su didesniu nerimu, žiūrės su mažesniu nerimu, tik tai dėl to, kad jie jau kurį laiką bus matę tą naujieną ir susigyvenę su tuo? Su nerimu susigyventi nereikia, reikia sustabdyti jo fabrikėlį, tai yra savo mintis apie baisiausius dalykus, kurie gali įvykti. Aišku, nerimas turi ir tam tikrą teigiamą funkciją, jisai atkreipia mūsų dėmesį, kad kažkokiam galimam pavojui, realiam pavojui reiktų pasiruošti. Ir tą ir verta matyti ir padaryti, tik tai šiuo atveju, kai matau ir jūsų reportažus ir kitų kanalų informacija apie tai, kad žmonės puolė pilti benziną, tai nelabai racionalus elgesys, nes vis tiek rytoj jau bus to benzino mažiau, išvažinėsit. Tačiau kažkokius tai kitus dalykus, kuriuos teikia rekomenduojantis asmenys, gal ir verta turėti namuose tų pačių degtukų, aliejaus, ar ką jie ten dar siūlo, nežinau, bet jeigu jūs apgalvosite, galbūt ir turėsite atsargų, tai nieko blogo dėl to nesitiks, jeigu tik jūs ramiau jausitės. Bet jeigu jūs jausitės, kad jums reikia apsirūpinti kokiam 10 metų į priekį muilų ir miltais, kaip yra buvę, ir su man gerai pažįstamais asmenim, tai iki šiol po 90 metų dar turi ūkinio muilo prikrovę ištisas lentynas. Tai vienu žodžiu, ramiau. Ačiū Jums labai, mes kalbėjome su Žmogaus studijų centro prezidentu Gintaru Chomentausku, kuris papasakojo, kad iš tikrųjų reikia viską žiūrėti ramiau. Ačiū Jums. Ačiū, iki.
O dabar kelkimės į Kijevą. Prieš kelias valandas mes kalbėjome su ten gyvenančia, ten savo akimis situaciją stebinčia Ukrainos lietuvių bendruomenės pirmininkė Dalia Makarova, kuri sako, kad ji liks ten, ji bus ten ir niekur neketina trauktis. Tad paklausykime įspūdžių tiesiai iš Kijevo. Ryte atsibūdom ketvirtą, pusė penkių buvo pirmas smūgis girdėjosi, antras buvo po 6:20. Ir va dabar nesenai bendravom su mūsų irgi lietuvių bendruomenės atstovė iš Abalonės rajono. Ten važiavo BTR-ai, va dabar per žinias irgi rodo, kad vienu žodžiu mūsų kariuomenė juos sunaikino. Nu, situacija tokia gan tokia nenusakoma. Pone Makarova, mes girdime tokių pranešimų iš tiesų, kad Ukraina kviečia padėti visus, kas gali ginti tėvynę, kviečiami net ir nepilnamečiai. Jeigu ateis su dokumentu, pasakys asmens kodą, jiems bus suteikiamas ginklas. Rados nariams yra išdalyjami ginklai. Kokia dėl to nuotaika, kažkas iš savų žmonių, iš jūsų rato, taip pat keliauja su ginklu rankose, kaip į visą tai reaguojate, tas kvietimas net ir nepilnamečių, tas bandymas pilna jėga atsiremti prieš Rusiją? Ne, nu nepilnamečiai tikrai nėra šaukiami, yra šaukiami nuo 18 iki 60 ir va šiandien buvo televizijos paskelbta, kad ginklai bus išduodami ir tiems, kuriems virš 60, bet nepilnamečiams tikrai ne. Tai yra teritorinės gynybos tokie batalionai, kurie gan sėkmingai vat, sumose kovojo, nors dabar miestas yra užblokuotas, bet su Ukraina jie gali susisiekti. Tai vat, jie sakė, kad laiku buvo išdalinti ginklai, bet jie gailėjusi, kad pavyzdžiui, kokiai porai žmonių, tokie kaip dviejatukai, du automatininkai ir vienas, jeigu turėtų granatą svaidį, tai būtų labai gerai, nes sakė, labai gerai nuo jų dega tankai, kurie vat, vakar čia šturmavo sumus. Vakar dar buvo Kijeve ir parduotuvės atidarytos, buvo visai kitos nuotaikos, vakar vakar jau buvo kitos žinios, kas vyksta dabar, ar dar kas nors veikia, kaip apskritai atrodo Kijevas, ką jūs ten matot, ką jūs girdit, ką jūs žinot iš artimų savo, iš tų, su kuriais gyvenat? Nu, aš kiek mačiau, žmonės iš parduotuvių ateina su maišiukais, ta prasme, parduotuvės dirba, vaistinės taip pat yra nurodytos, kurios dirba, ir fabrikai farmaceptiniai dirba. Na, o kas liečia parduotuvės, aš vakar pati asmeniškai buvau vakare, tai jau buvo beveik 7 vakaro. Na, duonos tikrai nebuvo, nebuvo kiaušinių ir žvakių ir buvo išpirktas visas buteliuotas vanduo, bet konservai, kruopos ir makaronai, tai buvo galima buvo pasirinkti, ta prasme, lentynos jų nebuvo tuščio. Mes kalbame internetu, internetą jūs dar turite, elektrą turite, ar nebuvo kažkokių trikdžių, sutrikimų, ar galite susisiekti telefono ryšys, kaip veikia šie dalykai ryšio priemonės? Visas internetas ir šviesa ir mobilus ryšys, viskas veikia, kol kas vat antrą dieną, jokių sutrikimų nebuvo, taip kad ir giminės galėjo dasiskambyti, ir mes čia tarpusavėje, aš vakar į regionų skambinau, vat į Zaporožę, Charkovą, Nikopolį, nu vat iš Hersono mūsų pirmininkė išvyko, kadangi vakar buvo Hersono priemiešiai apšautomi, tai jie pasitraukė giliau į Ukrainą, į Nikolaevo pusę. Jūs jau ir vakar, aš jūsų klausiu, ar jūs neketinate trauktis kažkur atokiau nuo Kijevo, sakėte, kad tikrai to neketinate daryti. Suprantu, kad nuomonė greičiausiai nepasikeitė. Nu, nepasikeitė, nes ir vaikai, vienu žodžiu, mes šiandien kalbėjom su sūnum, jisai sako, nu, nevažiuosiu, pasiliekam. Nu, vat, pasiliekam, vaikai pasilieka, tai ir mama pasilieka, kur čia be jų dėsės. Tas pasitraukimas yra ganėtinai sudėtingas, ar gal kas nors iš jūsų artimųjų bando kažkaip keliauti, pasiekti Lenkiją, koks tas kelias yra, ar įmanomas apskritai dar tas kelias pasitraukti? Nu, pasitraukti, principė žmonės važiuoja ir va dabar šiandien ryte išvažiavo mūsų bendruomenės vienas iš seniausių narių, kuriam 85 metai, tiesiog išvežė anūkus į Černavcų sritį pas sūnų, kadangi šiandien ryte vat, antras sviedinys, kuris 6:20 krito. Tai nukrito visai netoli jų namų, čia vat, jau į Borispolio pusę, kairysis krantas, jie tenais gyvena beveik Kijevo pačkale. Tai vat, jie šiandien iš pačio ryto išvažiavo, nors vakar kalbėjo, kad nevažiuos,
bet vienu žodžiu, va tie sviediniai, tai privertė žmonės trauktis. Ir va, kuo labiausiai gal ir baiminamės mes, jeigu Putinas nepradės va tų vadinamų sviedinių, kurie krilatai raketai, kaip jūs, aš net negaliu pasakyti, kaip lietuviškai jos skamba, čia mums pasakė, kad jo ginkluotėje yra apie 1000, o vakar jau buvo paleista 200. Ir vakar faktiškai buvo leidžiama į daugiau į karinius kažkokius, tai strateginius objektus, bet paskutiniu metu jie pradėjo, vat, pasiekė ir Kijevą, ir jeigu jie pradės šitas raketas leisti į Kijevą, tai čia vat, bus labai sudėtinga padėtis, kadangi pas mus prieš lėktuvinės gynybos sistema vis dėlto mums va šitoj pusėje yra labai reikalinga pagalba uždengti Ukrainos dangų. Nes žemėje mūsų kareiviai jau pripratę kariauti ir jie gali tą padaryti, sėkmingai kariauti. Bet va dangus lieka nelabai gerai apgintas. Sparnuotosios raketos turbūt reikėtų tiksliausiai turbūt versti. Taip, taip, taip. Kai nesu specialistas, tai čia yra labai sudėtinga išversti, kadangi vis tiek reikia truputėlį nusimatyti, manyti tose kariniuose ginkluose. Pone Makarova, šiandien Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis vėl paviešino įrašą. Jis sakė, kad yra įvairių informacijų įplinta, įvairių teorijų ir jisai patvirtino, kad jis tikrai yra Ukrainoje, kad jis su šeima tikrai nepasitraukė ir paneigė tą plintančią informaciją. Vis dėlto jis pasakė, besikreipdamas į Ukrainos tautą, mes likome kovoje vieni, kaip tai priima Ukrainos tauta. Nu taip, mes faktiškai vieni ir kovojam, nes niekas mums neteis ir fiziškai nepadės. Vienintelis, kas gali būti pagalba, tai ginklų pagalba, kuri mums tikrai yra aktuali reikalinga. Ir vakar vat, žuvo mūsų pasieniečiai, gindami salą Zmeiną, gyvatinę salą vat, Azovo jūroje. Jie nepasidavė, nors buvo jiems siūlyta sudėti ginklus ir žadama gyvybę išlaikyti. Bet vaikinai pasiliko ir vienu žodžiu ryšys su jais nutraukės, taip kad bet kokiu atveju ukrainiečiai kovos, jie nepasiduos. Bet vat, kas reikalinga ginklų pagalba, ta prasme, vat, ypač uždengti orą, tai yra dabar, vat, nes žuvę vaikai jau vakar yra du, nuo būtent nuo apšaudimų sviediniais ir civiliai žūsta, tai čia vat, jau prasidėjo nelabai geri dalykai pas. Ir ponia Makarova, dar pabaigai jūs vyriškai laikotės ir iš tikrųjų sakote, kad nesitrauksite tiek, kiek galėsite nesitraukti, bet ar esat pasiruošusi, visko užtenka, turit ir būtinų dalykų, ir maisto, vandens, galbūt net ir turite slėptuvę kažkur netoli namų, ar esate visko apsirūpinus? Nu, slėptuvės tokios ar tai nėra pati arčiausia slėptuvė, tai vat 15 minučių iki metro, bet 15 minučių, jeigu sviediniai pradės šaudyti, raketos, tai čia beprasmiška kažkur tai ir judėti. O su produktais, nu produktų mes turime, kuriam tai laiku užteks, visam laiku vis tiek neprisipirks visam gyvenimui, kaip čia tas truks. Žiūrėsime, kaip toliau bus. Apie situaciją Kyve prieš kelias valandas mes kalbėjome su Ukrainos Lietuvių bendruomenės pirmininke Dalia Makarova. O mes netrukus grįšime su atnaujinta informacija, tad trumpa pertrauka. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Laida Nepatogus klausimai žiūrėk tik internetu, portale Delfi. Žmonės vis dar neįsimena tavęs iki galo. Gal nelemta tau? Gal. Žiūrovų užduoti klausimai. Kokiam žmogui niekada negalėtum pameluoti? Visiems galėčiau. Ir neįtikėtinas atvirumas. Tas santykis buvo labiau platoniška. Nepatogus klausimai. Kam tos operacijos, Indri? Kokios čia operacijos? Sekmadienį, 20 valandą, tik portale Delfi. Geriausia gynyba – stiprus imunitetas. Olidetrim Omega 2000 D3 plus K2 padės palaikyti normalią imuninę sistemos veiklą. Tik viena kapsulė per dieną. Maisto papildo ieškokite vaistinėse. Pasiėmiau paskolą gydymo išlaidoms, tai ir gydytojas sotus yra vis sveika. DF Bank atsinaujino, o palūkanos vos 4%, todėl visi gali sau leisti atsinaujinti. 7bet. Vilniaus ryto. Šiaulių 7bet. 7bet NKL. 7bet Hockey Punks rėmėjas. 7bet. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Ar žinote, kad Lietuvoje kiekvienas žmogus per metus išmeta iki 100 kg maisto? Tvarūs pokyčiai prasideda nuo savęs. Daugiau tvarilietuva.lt. Tvarumas skatina Delfi. 30 mums, nuolaidos jums. Nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele braškės tik euras 39 centai. Pieno produktams Žemaitijos ilgamžės tradicijos 20, smulkintai mėsai ir faršui 20, arbatai sausainiams ir vafliams 20, o vaisvandeniams 25% nuolaida. Pirkite ir iki.lt. Moters vizija – keičiantis pasaulį. Moters dieną šveskime drauge su iškiliausiomis asmenybėmis. Andrius Mamontovas, Ineta Stasiulytė, Rūta Mikelkevičiūtė ir dar 10 įkvepiančių asmenybių dovanos ir diena kupina staigmenų. Kovo 8 dieną Litexpo Vilniuje. Bilietai tik www.motersvizija.lt. Laisvas internetas gyvena ten, kur ir jūs. Kodėl esame nuolatiniai Europos skurdžiai ir niekada nepavyksta išlipti iš šios duobės? Apie penktadalis žmonių Lietuvoje susiduria su skurdo rizika. Skurdas yra nelygybės pasekmė, o ne atvirkščiai. Ar mes visada stengiame suprasti skurde esančių žmonės? Aš niekaip nesutikčiau, kad skurdas yra pasirinkimas. Ateities karta. Šiandien. 20 valandą per Delfi TV. Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, čia laida iš esmės. Sveiki, gyvi. Ar sveiki? Išskirtiniai interviu ir aktualiausios Lietuvoje temos. Ar dar įmanoma Lietuvoje susikalbėti? Mes nesišnekam, mes nebandom ieškoti sprendimų. Dialogo nebūtimas ir vėlgi tik tai aštrina konfliktą. Jeigu aš vadovaučiau, tai Lietuva būtų kitokia. Diskusijų laida iš esmės. Nuo pirmadienio iki penktadienio, 17 valandą per Delfi TV. Ir nugalėtojas yra... Štai kilmingas jaunikaitis. Net ne jaunikaitis, o visas jaunikis. Jis pasižadėjo vesti jūsų dukrą, bet po mėnesio pareiškė. Jūs netaip supratote. Ne vesti, o draugystę tęsti. Kaip į tai reaguoti? Pažadėjo patiešėjo, netesėjo, negriešėjo. Šis posakis erzina taisyklingos lietuvių kalbos sargus, bet politikoje dažnas atvejis. Prisiminkite bet kuriuos rinkimus. Manote, anksčiau buvo kitaip? Pasižiūrėkime. Prieš 700 metų Lietuva dar buvo pagoniškas kraštas, taigi tarsi ne Europos dalis. Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas suprato, kad reikia, kaip dabar pasakytume, integruotis į krikščionišką pasaulį. Todėl parašė į Europą 6 laiškus. Kvietė atvykti pirklius ir amatininkus, jiems žadėjo įvairių privilegijų. Kvietė vienuolius, jiems garantavo tikėjimo laisvę. Lietuvos istorikai sutarė. Tai buvo nebloga Lietuvos reklamos kampanija. Bet mums šiuo atveju svarbiausia tai, kad laiškose Gediminas ne tik kelis kartus pažadėjo apsikrikštyti. Na gerai, ne pažadėjo, o leido suprasti. Jaučiate skirtumą? Gediminas laiškose byloja. Taip, išsiuntėme pasiuntinį pas švenčiausiai tėvą dėl prisijungimo prie Dievo bažnyčios. Laukime popiežiaus pasiuntinių ir esame pasiruošę įvykdyti bet kokią jo valią. Ir užtikrinam. Pirmiau geležis pavirs vašku, o vanduo į plieną pasikeis, negu savo duotą žodį atšauksime. Vienas laiškas buvo adresuotas tiesiogiai popiežiui, kuris patikėjo, kad Gedimino ketinimas krikštytis rimtas. Popiežius išsiuntė į Rygą du pasiuntinius – vyskupą Baltramiejų ir abatą Bernardą. O šie jau būdami Rygoje išlydėjo savo patikėtinius į Vilnių. Jie turėjo išsiaiškinti, kada ir kaip Gediminas ketina tapti krikščionimi. Patikėtinė be kita ko susitiko su Vilniuje gyvenusiu vienuoliu Dominikonu Mikalojumi. Susėdo, gurkštelėjo vyno ir nustėro. Pasirodo, Gediminas persigalvojo. Juk jis laiškose nekartą rašė, kad nori kuo greičiau apsikrikštyti. O va taip. Pasiuntiniai nepatikėjo ir pasiprašė audiencijos pas Gediminą. Valdovas jų paklausė. A jūs tikrai žinote, kas parašyta mano laiškuose? Nu taip, prašėte, kad norite krikštytis? Gediminas beveik supyko. Jūs ką, skaityti nemokate? Juk aiškiai parašyta. Ką turiu širdyje, žino tik Dievas ir aš. Ir apskritai, čia raštininkas kaltas. Aš jam niekada neliepiau nieko rašyti apie savo krikštą. O jei kada ir turėjau tokį sumanimą, velnės tegu mane ir krikštyje.
Tada pasiuntiniai pacitavo Gedimino laišką. Jūs juk rašėte, kad norite būti paklusnumo sūnumi ir kad popiežius bus jūsų tėvas. Gediminas jiems atsakė. Tikra tiesa. Aš gerbiu jį kaip tėvą, nes jis vyresnis už mane. Ir visus kitus vyresnius už mane laikysiu tėvais. Ir poną arkivyskupą panašiai savo tėvų laikau, kadangi jis vyresnis už mane, o kurie yra man panašaus amžiaus, laikysiu broliais. O jaunesnius už mane – sūnumis. Dabar pasiuntiniai suprato. Lietuvoje tam tikromis sąlygomis geležis virsta vašku, o vanduo pasikeičia į plieną. Įdomu, ar šiais laikais Gediminas būtų vadinamas Real Politic pasiekėjų. Laida Kaip pas žmonės pristato lietuviškas prekybos tinklas Norfa. Nuo valstybinių iki pasaulinių temų. Visa logika, taip sakant, geopolitinė vis dėlto rieda iki kažkokios tai neišvengiamos, kažkokios tai atomazgos. Kremlius turi būti sustabdytas, aš manau, jis bus sustabdytas vis tiek. Ką aktualiais klausimais galvoja Lietuvos žmonės? Aš balsavau už Nausėdą, o dabar jum esu labai nusivylęs. Kaip pas žmonės su Vytautu Bruveriu. Trečiadienį 20 valandą per Delfi TV. Alfo TV šou pristato traškiausią duoną skrudinimui. Toste! Alfo TV šou kviečia naująjį sezoną pradėti kartu. Dar neregėti eksperimentai, nauji pašnekovai ir neragauti receptai, kurie jums pavyks iš pirmo karto. Kiekvieną šeštadienį 10 valandą ryto per Delfi TV. Kodėl esame nuolatiniai Europos skurdžiai ir niekada nepavyksta išlipti iš šios duobės? Apie penktadalis žmonių Lietuvoje susiduria su skurdo rizika. Skurdas yra nelygybės pasiekmė, o ne atvirkščiai. Ar mes visada stengiame suprasti skurde esančių žmonės? Aš niekaip nesutikčiau, kad skurdas yra pasirinkimas. Ateities karta. Šiandien. 20 valandą per Delfi TV. Naujas technologijų naujienų portalas login.lt. Vertingos žinios išmaniam skaitytojui. Karščiausios Lietuvos ir pasaulio inovacijų naujienos. Išmaniųjų įrenginių apžvalgos ir įžvalgos. Startuolių istorijos ir technologijų rinkos aktualijos. Profesionaliai, aiškiai, suprantamai, kiekvienam. Naujas technologijų naujienų portalas login.lt. Skaityk jau dabar. Meistriškumas – tai nuolatinis tobulėjimas. Ir tik tie, kurie nesustoja, pasiekia ne vieną dienį pripažinimą. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Ir automobilį susitvarkiau, ir atostogom šiltos kraštos liko. DF Bank atsinaujino, o palūkanos bus 4%, todėl visi gali sau leisti atsinaujinti. 7bet lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Geriausia gynyba – stiprus imunitetas. Olide Trim Omega 2000 D3 plus K2 padės palaikyti normalią imuninę sistemos veiklą. Tik viena kapsulė per dieną. Maisto papildo ieškokite vaistinėse. Laisvas internetas gyvena ten, kur ir jūs. Ar žinote, kad greitosios mados rūbų gamyba itin smarkiai teršia orą? Ar tikrai reikia dar vieno pigaus naujo drabužio? Daugiau tvarilietuva.lt. Tvarumas skatina Delfi.
Moters vizija – keičiantis pasaulį. Moters dieną šveskime drauge su iškiliausiomis asmenybėmis. Andrius Mamontovas, Ineta Stasiulytė, Rūta Mikelkevičiūtė ir dar 10 įkvepiančių asmenybių dovanos ir diena kupina staigmenų. Kovo 8 dieną Litexpo Vilniuje. Bilietai tik www.motersvizija.lt. Sveiki dar kartą Delfi televizijos žiūrovai ir vėl grįžtame pas jūsų atnaujintą informaciją apie tai, kas vyksta šiuo metu Ukrainoje. Ir naujausios žinios tokios, Ukrainos pajėgos skelbė iki šiol nukovusios per 1000 Rusijos užpolikų. Rusijos motinos siunčia savo sūnus į neabejotiną mirtį. Ukrainos pajėgos gins savo šalį nuo okupantų. Taip. Teigiama žiniasklaidoje. Taip pat Lenkija pasirengusi uždaryti savo oro erdvę Rusijos orlaiviams. Tai paskelbė Lenkijos ministras pirmininkas. Kiek anksčiau tokią intenciją patvirtino ir Čekijos valdžios atstovai. O CNN pakalbino buvusi Ukrainos prezidentą Petro Porošenko, kuris pasiėmęs ginklą taip pat išėjo ginti Kievo. Anot jo, per porą dienų Ukrainos gynybos pajėgos suorganizavo ginklų dalybas ukrainiečiams, norintiems prisidėti prie gynybos. Dalinant ginkluotę nusidriekė ilgos eilės, tačiau ginklų, sako Porošenko, trūksta. Ir tai, anot jo, yra vienintelis veiksnys ribojantis šiuo metu gynybos pajėgų formavimą. Taip pat įtariama, kad Rusijos kariai planavo susprogdinti Kievo tiltą. Dabar saugo visus strateginius objektus. Kievės sprogimai šiandien antrąją karo dieną aidėjo nuo pat ankstyvo ryto. Kaip viskas atrodo Kieve Ukrainoje, pasakoja Bernardas Šaknys. Tikrai nieko nėra. Kievo gyventojai tvarkosi namus po bombardavimų. Miegojau, kai nugriaudėjo sprogimas. Mane nusvedė 3 metrus. Iš kambario į koridorių. Ir viskas. Stiklai išdužo. Iš gatvės sklido triukšmas. Išsigandau. Ėmiau šliaužti grindimis. Šukes šluojančių ukrainiečių lūpose nacionalinis himnas. Pranešama, kad paryčiais prieš sostinę atnaujintos atakos sparnuotosiomis ir balistinėmis raketomis. Darbo turi ne tik kariuomenė, bet ir ugnegesiai. Skelbiama, kad Ukrainos pajėgų numuštas rusų orlaivis nukrito ant gyvenamojo namo. Ukrainos armija pranešė, kad Rusija šaudė į Kijevo civilinius rajonus, tačiau ukrainiečių oro gynybos sistemos atmušė 2 mirtinas dovanas. Per pietus Kievo socialiniuose tinkluose pasidalyja vaizdo įrašų. Jame užfiksuotas vienas tokio sėkmingo pasipriešinimo pavyzdžių, kaip ukrainiečių pilotuojamas naikintuvas ore numuša rusų lėktuvą. Šiuo metu negaliu komentuoti, kas tiksliai vyksta. Žinome tik tiek, kad dalis Rusijos plano buvo sukelti grėsmę Kijevui, užpulti sostinę, veržtis į kitus didžiuosius miestus. Matome, kad pajėgos veržiasi iš šiaurės, rytų, pietų. Visa tai dalis plano, kurį pastarosiomis savaitėmis atskleidėme visam pasauliui. Kievo meras sako, kad raketos nuolaužoms pataikius į gyvenamą į namą 3 žmonės buvo sužeisti, vieno jų būklė kritinė. Miegojome, bet po 4:20 pažadino sprogimas. Prie mūsų namo sprogo numušta raketa.
ir namas šalia užsidegė, buvo daug aukų. Iki 7 ryto laukėme savo bute, koridoriuje, vonioje, kol baigėsi komendanto valanda. Tada galėjome ateiti čia, aš čia dirbu. Vien per pirmąją invazijos dieną žuvo beveik 150 ukrainiečių, tarp aukų ir 13 zmėjinai į salą saugojusių karių. Jų istorija, kaip buvo atsakyta rusų kariams, dalinamasi socialiniuose tinkluose. Aš esu rusų laivas. Sudėkite ginklus ir pasiduokite, kad būtų išvengta aukų. Kitaip jūs bombarduosime. Kaip mane supratote? Ukrainiečių karių atsakas buvo trumpas. Rusijos laivas buvo pasiųstas velniop. Pranešama ir apie ukrainiečių karį paukojusi gyvybę sprogdinant tiltą šalies pietuose esančiame Henichesko mieste. Kadangi užminuoto tilto nespėta susprogdinti prieš jį pasiekiant rusų kolonai, jaunuolis detonavo sprogmenį rankomis. Popiet paskelbta, kad Rusijos pajėgos artinasi prie Kijevo iš šiaurės ir šiaurės rytų. Pasak gynybos ministerijos, rusų kariai bando peiti šiaurinį Černihivo miestą, kur buvo atremti. Taip pat puola Kijevo iš rusų kontroliuomo rytinio Konotopo miesto. Anksčiau Ukrainos armija skelbė, kad Rusijos sausumos pajėgos taip pat juda vakariniu Dniepro upės krantu iš Baltarusijos ir rusų kariai vis dažniau taikosi į civilinę infrastruktūrą bei gyvenamosius pastatus. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis priekaištauja vakarų valstybėms, kad jos neskuba teikti pagalbos. Ragina europiečius turinčius kovinės patirties vykti į Ukrainą kauti savanoriais. Socialiniuose tinkluose vaizdai ir kaip vyksta ginklų dalybos Kijevo gyventojams. Prierašas skelbia, kad sostinė ruošiasi kovai su okupantais. Naši chlopci i divčata. Mūsų vyrai ir moteris, visi Ukrainos gynėjai neleido priešui gyvendinti pirmos dienos įsiveržimo plano. Ukrainiečiai rodo tikrą heroiškumą. Priešas buvo sustabdytas daugeliu krypčių. Kovos tęsiasi. Rusija tęsia puolimą tikėdamasi, kad mūsų pajėgos pavargs, bet niekas nepavargo. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis sako, kad jo šalis palikta viena kovoti su Rusija. Įspėja, kad Rusijos sabotažo grupės įžengė į Kijevą ir ragina piliečius neprarasti budrumo bei laikytis komendanto valandos. Aš lieku sostinėje, mano šeima taip pat Ukrainoje, mano vaikai Ukrainoje. Mano šeima nėra išdavikai, jie yra Ukrainos piliečiai. Kur tiksliai jie yra, neturiu teisės pasakyti. Pagal turimą informaciją, aš esu pirmas priešo taikinys, antras mano šeima. NATO narės Turkijos vadovas sako, kad vakarai tik patarnė Kijevui ir elgiasi neryštingai. Ankara palaiko draugiškus santykius ir su Rusija, ir su Ukraina. Ir bando laikytis neutralios tarpininkės pozicijos. Vakar prie Odesos jos krovininį laivą pataikė sviedinys. Laimiai niekas nenukentėjo. NATO turėjęs elgtis ryštingiau. Atvirai kalbėjome su NATO generaliniu sekretoriumi. Mes jam išdėstėme savo poziciją. Dabar Europos Sąjunga ir visos provakarietiškos šalis neužėmė rimtos ir ryštingos pozicijos, deja jos tik dalina Ukrainai daugybę patarimų. Mūšiai Ukrainoje tęsiasi jau antrą parą. Jungtinių valstijų prezidentas sako, kad invaziją pradėjusio Rusijos prezidento Vladimiro Putino tikslas ne tik Ukraina. Jo ambicijos daug didesnės už Ukrainą. Tiesą sakant, jis nori atkurti buvusią Sovietų sąjungą. Štai kas vyksta. Manau, kad jo ambicijos visiškai prieštarauja dabartiniam pasaulio vaizdui. Ar gali būti, kad Putinas eis toliau nei iki Ukrainos? Žinoma, gali. Bet šiame kelyje yra labai rimta kliūtis. Mes ją vadiname NATO penktuoju straipsniu. Tai reiškia, kad vienos NATO narės užpuolimas prilygsta visų narių puolimui. Prezidentas labai aiškiai yra pasakęs, kad ginsime kiekvieną NATO teritorijos colį. Jungtinių tautų saugumo taryba šiandien balsuoja dėl rezoliucijos. Jie griežčiausiais žodžiais smerkiama Rusijos karinė agresija. Baideno administracija žino, kad jie vetuos Rusiją. Tačiau tiki, kad labai svarbu rezoliuciją vis tiek pateikti, taip akcentuojant Rusijos izoliaciją. Bernardas Šaknys. O dabar apie tai, kas vyksta Ukrainoje, kalbame su politikos apžvalgininku Alvydu Medalinsku. Jis šiuo metu yra Berdiansko mieste tarp Mariupolio ir Melitopolio prie Azovo jūros. Sveiki. Labai diena. Gal galit plačiau papasakoti, kur šiuo metu esate, kokia situacija yra aplinkui? Taip, žinoma. Berdianskas yra antras pagal svarbą Azovo jūros uostas. Nurodžiau šituos du miestus kaip svarbiausius, nes dabar kaip tik prie jų labiausiai ir vyksta mūšiai, siekiant sukurti tą koridorių tarp Donbaso ir Krymo. Tai Berdianskas yra kažkur tai vos ne per centrą šito koridoriaus, jeigu jisai būtų, aišku, kuriamas. Bet Ukrainos kariuomenė to neleidžia.
Tai nuo 100 km reiškia į rytus nuo Berdensko palei Azovo jūrą yra Mariupolis. Ten vyko šiandien labai intensyvus mūšiai. Kaip pranešė meras Mariupolio, kažkur 22 tankai buvo pamušti rusų. Ir lygiai taip pat per 100 km į vakarų pusę, jau link Krymo, vėlgi pagal Azovo jūros, reiškiasi visą krantą, yra Melitopolis, kur dabar vyksta labai intensyvus mūšiai, nes iš Krymo pasiųsta papildoma tankų kolona. Ir dabar iš principo tai tapo miestas, kuriame vyksta miesto mūšiai, nes jį kontroliuoja per pusę. Pusę miesto kontroliuoja Ukrainos kariuomenė, o pusė miesto kontroliuoja, reiškia, Rusijos kariuomenė. Ir štai šitą kariuomenę turėtų judėti kažkur link susijungimo su Donbasu pagal tą pradinį sumanymą, už Donbasų kariuomenė turėtų judėti čia, bet Ukrainos kariuomenė nei vienų, nei kitų neleidžia žengti žingsnio. Šia prasme, šitas 100 km tampa labai sunkiai įveikiama kliūtimi ir kariuomenį, kuri galėtų judėti nuo Mariupolio ir kuri nuo Melitopolio. Pone Medalinskai, paprastas, bet svarbus klausimas, ar jūs esate saugus ir jaučiate saugus? Nu kaip, praėjusiu naktis buvo bemiegė, nes informavo čia, reiškia, Berdensko gyventojus, reiškia, meras apie tai, kad gali būti tas raketinis ar artilerinis apšaudimas. Kodėl? Nes Berdenskas yra uostas, kuris ne šiaip civilis uostas, bet kur britai ir amerikiečiai padeda ukrainiečiams sukurti karinę jūrų bazę Azovo jūrai. Ir ypač pasakė būti atsargiems tiem, kurie yra netoli uosto, ta prasme, pajūrio akvatorijų, tai, tai yra tas būtas, kur aš gyvenu. Bet nieko panašaus nebuvo, nebuvo jokio nei raketinio, nei artilerijos apšaudimo. Šiandien susipažinau, kur tai yra artimiausia slėptuvė, po mokyklą, po rūsiais. Pažiūrėjau, kiek ten daug kėdžių yra sudėta. Iš tikrųjų, palinkėjom vienas kitam, kad nereikėtų čia susitikti. Ir, nu ką, nu, palyginti saugus, ta prasme, žiūrint, kas dedasi Kijeve, Charkove, kur nors sumose. Tai čia aš sakyčiau, kad tikrai dar palyginti saugus. Aš visiškai neseniai 1 valandą kalbėjau su ponia Dalia Makarova, Ukrainos lietuvių bendruomenės pirmininkė. Ji šiuo metu yra Kijeve. Ji pati, sako, herojiškai liks, tikrai niekur neketina trauktis, bet ji bent jau pati vardėjo, kad jeigu kova vyktų ant žemės, Ukraina atsilaikytų. Bet kadangi kova vyksta ir iš dangaus, ten jau yra sunkiau ir būtent kovos iš dangaus, bent jau jį vardino, kad bijoma labiausiai, ar galėtumėt su jie sutikti, ką apie tai manot? Taip, yra trys pačios silpniausios pusės Ukrainos kariuomenės ir man gaila, kad vakarai šitų pusių nesugebėjo uždengti. Tai yra puolimas nuo jūros prieš desanto operaciją, tai yra pakrantės gynyba. Tai yra jau jūsų minėta, reiškiasi, oro situacija. Ir oro situaciją mes galim kalbėti tiek kalbant apie aviacijos antskrydžius ir prieš aviacinę sistemą, bet ypatingai prieš raketinę sistemą. Ir čia buvo viena iš priežasčių, kodėl Putinui taip lengvai sekėsi pradėti karą, apšaudant aerouostus, aerodromus, karinius strateginius objektus, nes čia yra iš tikrųjų viena iš silpnesnių pusių Ukrainos, o Putinas pasielgė panašiai kaip jo pirmtakas Hitleris, nieko nepaskelbė apie karą ir atakavo karinius strateginius objektus, skaitant aerodromus. Prezidentas Volodymyras Zelenskis šį rytą taip pat paviešino kreipimąsi ir jame iš tiesų ir kreipėsi į Europą, galima sakyti taip, kad pasakydamas savo žmonėms, kad mes šiame kare likome vieni ir mes patys turime vieni laikytis ir kovoti už savo tėvynę. Kaip į tai reaguoja patys Ukrainos žmonės, jūs su jais bendravote, kokia ta dvasia yra pas juos? Nu, Ukrainoje yra iš tikrųjų tokia dvasia, toksai pakilimas, kokio, aš nežinau, ar galima įsivaizduoti būnant Lietuvoje. Nes aš mačiau jau tą dvasę, tą tokį pakelimo Maidano laikais, kur milijoninė žmonių jūra ir bendras jausmas, bendras pakelimas ir viskas. Dabar čia yra
gynimas savo valstybės irgi yra pakilimas. Kažkas panašaus Lietuvoje buvo 91 sausio rugpjūčio, reiškia, mėnesiais, bet čia šitas dalykas, dabar Lietuvoje tai buvo kas Vilniaus miestas pagrinde ir gal kur nors Kauno dar, reiškia, buvo laukiama, kad gali pulti panašiai. Čia yra visa Ukraina. Šiandien iš tikrųjų nėra jokio Ukrainoje taško, kuriame žmogus gali būti visiškai saugus. Netgi tą, sakyčiau, koridorių, tarp grubiai tariant, tarp Kijevo ir Odesos, per kurį važiavo, tai, pavyzdžiui, netgi traukinys buvo apšaudytas pakeliui į Moldovą ar ten Rumuniją važiavęs. Automobiliai, kurie važiavo keliu, atrodytų tuo saugesniu, pasirodo, reiškiasi, buvo apšaudimai, reiškiasi, Rovno ir uosto vakarų Ukrainoje. Tos pačios Vinicos, Lvove, reiškiasi, kaukė sirenos. Bet, aišku, jausmas yra tas, kad vakarai, iš vienas dalykas, pabėgo, vyko iš Kijevo, ambasados persikėlė, paliko. Kita vertus yra, iš tikrųjų, ir čia aš sutinku su tuo jausmu, reiškia, buvo pradėta teikti tą ginkluotę ir staiga kažkodėl, tai kaip tik tapo aišku, kad Putinas puls, procesas sustojo. Aš pats labai raginau NATO šalių diplomatus čia kaip tik sustiprinti tą tiekimą, bet buvo viskas kažkaip tai sustoja. Aišku, Ukraina gavo šiek tiek, gavo džiavelinus, gavo stingerius, gavo iš Britų prieštankinius ir panašiai. Tai tas iš tikrųjų irgi pagelbėja, čia klausimo nėra. Bet aš manau, kad pačią labiausiai auksinę frazę šiandien pasakė prezidentas Zelenskis, nors jisai tų pasisakymų turėjo per šias dienas ne vieną. Man šitą frazę ypatingai patiko. Kaip jūs ketinate apsiginti patys, jeigu taip lietai ir vangiai padėtate mums? Iš tikrųjų, kai matai, kas daro su Ukraino ir kai suvoki, jeigu tai iš tikrųjų realūs skaičiai, kad Ukraina per dvi dienas nepilnas sunaikino apie 1000 Rusijos karių, kurios puolė, labai daug karinės technikos ir panašiai. Man kyla klausimas, kiek NATO šalių šiandieną su visa savo pasirengimu ir kitais būtų turėję tiek ryšto ir valios kovoti prieš putinizmą, agresyvią politiką ir taip atstovėti, kaip tą daro Ukrainoje. Nes iš tikrųjų, tu su kuo pakalbi, ypatingai, jeigu pro-ukrainiečiai nusiteikęs. Čia Berdenskė, aišku, yra visokių žmonių, kaip ir Donbase, bet, reiškia, šiaip tu jauti tą bendrą nuotaiką. Yra toksai pakilimas, kur aš galiu padėti, ar aš kraujo galiu duoti. Kraujo duoti nusitėse kilometrinės, reiškia, eilės duoti kraujo, tai tiek nusitėse. Eina žmonės į ligoninės pagelbėti vienas kitam. Eina, ima tuos ginklus, reiškiasi, vyrai, dabar atvežė į Kijevą, reiškiasi, 10 tūkstančių tų ginklų, tame tarpe buvusiems vidaus reikalų ministerijos sistemos pareigūnams, kad jie įsijungtų į tos teritorinius dalinius. Ir neįtikėtina, atrodo, šliaužia kolonos, ta prasme, tankų, karinės technikos ir viskas. Ir prie Charkivos sunaikinta kolona, reiškiasi, Chersonė, kaip sakiau, Mariupolį 22 tankai. O iš tikrųjų, kas labai įdomu, Luhansko srityje netgi vyko prasiveržimas. Ta prasme, rašoma, kad tie rusų kariai net bėga prie Rusijos sienos. Tai aš manau, kad Putinas to nesitikėjo, bet aš manau, kad gal ir vakarai nesitikėjo. Ir labai norėčiau tikėtis, kad jau to vakarai patikės, kad Ukraina yra ta valstybė, kuri rodo šiandieną, kad jinai yra pajėgi apsiginti. Ir kas žino, galbūt šita savo kova Ukraina net nusipelnys, jeigu taip galima tą žodį naudoti, teisė būti NATO narė be jokių prašymų ir įkalbinėjimų vakarų valstybė. Nes jeigu vakarų valstybė supras, kad Ukraina yra ta valstybė, kuri gali stabdyti Putino Rusijos agresyvią politiką, tai kodėl jie tikrai nebūti NATO narė ir nesustiprinti NATO aljansų? Pone Medalinskai, padeda ir mūsų piliečiai, na, turbūt kiek gali ir kaip įmanoma, nes per dvi dienas buvo paukota Blue Yellow organizacijai 2 milijonai. Taip pat yra asmenų šimtais, kurie patys siūlosi priimti karo pabėgėlius, suteikti jiems būstą, kai jiems tik reikės čia pastogės. Ar mūsų piliečiai dar gali kažkaip prisidėti? Gal jūs, būdamas ten, matote, kad galbūt dar yra kažkas, ko mes nepadarėme? Ir ką paprasti piliečiai gali padaryti? Taip, žinau dar ir trečią būdą, kuris ir Lietuvoje, ir su manim čia kontaktuoja. Yra iš tikrųjų ir dabar prezidentas Zelenskis pakvietė. Jis pakvietė savanorius atvykti, kurie pagelbėtų Ukrainą. Ir žinau, kad Lietuvoje yra tokių, kurie tuos, reiškia, savanorių būrius ar rengia atvykti. Iš tikrųjų, Ukraina šiandien kovoja ne tik tai už Ukrainą. Jeigu anksčiau buvo, aš vis laik sakiau tokį dalyką ir būtent dėl to Donbase tik laiko
praleidau per paskutinius 6 metus, kad Donbasas buvo Ukrainos skydas ir mūsų skydas. Tai dabar, kai net neaišku, kaip Putinas kalbėjo apie Donbasą, kad ten gali kažkas pulti ar nepulti, reiškia, bet jisai iš principo vykdo totalinį karą visoje Ukrainos teritorijoje. Tai šiandien reikia pasakyti, kad Ukraina šiandien yra skydas Europos ir, aišku, tame tarpe mūsų. Taip kad visi tie žingsniai, ar surinkti pinigai, ar pasirengimas priimti ukrainiečių žmonės į savo namus, į savo šeimas, ar iš tikrųjų net pagelbėjimas karinė technika, ką darė, reiškia, ir Lietuvos valstybė, ar pačių žmonių pasirengimas kažką daryti. Kas gali kiekvienas individualiai, ta prasme, gali kiekvienas apsispręsti. Ar būti čia ir kažką tai daryti, ar iš Lietuvos kažką tai daryti. Yra labai svarbu, iš tikrųjų, tai tampa vos ne mūsų bendra kova, reiškia, prieš tą putinizmą, nu pagaliau, kad ir tas putinizmas net keliautų į mūsų valstybę ir nepasibelstų labai savo bjauriais pirštais ir bjauriais kumščiais, reiškia, mūsų duris. Ir paskutinis klausimas, ponia Medalinskai, apie tas paprastas sąlygas, ar dar aplink netrūksta maisto, netrūksta kažkokių medicininių priemonių, ar visko užtenka, ar matot, kad tikrai dar užteks tol, kol reikės, kad užtektų? Labai gera pastaba, aš manau, kas liečia medicininių be jokios abejonės, kai vyksta karas, tai tokie dalykai tikrai yra visą laiką reikalingi. Jeigu mes kalbame apie maistą ar maisto prekių parduotuvės, tai maisto prekių parduotuvės dirba, žmonės gali gauti to maisto, aišku, jeigu mes kalbam jau apie kokią. Ar iš kitą pilkąją zoną Donbase, kur yra ta, reiškia, humanitarinės tos problemos yra. Tai ten visą laiką, ten 8 metus jau trunka tas karas. Aišku, netoksai baisus kaip čia, tai buvo tokie labiau apsišaudimai ir panašiai. Tai, ką šiandien mato Ukraina su balistinėm raketom, su, reiškia, sparnuotomis raketomis atakuojant, arba kaip dabar, tai dabar jau karinis nusikaltimas, reiškia, gradus ar uragano sistemas pastato prie Charkovo ar Sumų, reiškia, Sumų miesto vadovas kalba, sako, jie pastatė tas grado sistemas, tai jeigu dės per miestą, kas gali būti, reiškia. Tai visi tie dalykai yra labai svarbus. Beje, neretai apie Sumus kalbant pamina Achtyrkos gyvenvietę, gal ir Lietuvoje yra girdėta. Achtyrkos gyvenvietė yra dujų magistralė. Reiškia, iš principo, jeigu kals kas nors per tą vamzdį, iš principo problema iškils Europai dėl dujų tiekimo. Tai yra labai daug dalykų, kokių Ukrainoje yra ir tokių netiesioginių ir geopolitinių visam šitam kare. Ir iš tikrųjų tai rodo, ant kiek visą tai, kas vyksta, yra labai svarbu mums. Ačiū Jums, mes kalbėjome su politikos apžvalgininku Alvydu Medalinsku ir stiprybės Jums. Ačiū Jums. O žiniasklaida skelbia, kad ES blokas nusprendė įšaldyti Rusijos prezidento Vladimiro Putino ir užsienio reikalų ministro Sergejaus Lavrovo turtą Europoje. Apie tai praneša Financial Times. O mes dar vakar sužinojome apie papildomus ribojimus Rusijos bankams, aukštųjų technologijų eksportui, apie tai paskelbė Jungtinės valstijos. Įšaldyti visų Rusijos bankų turtą nusprendė ir Jungtinė karalystė dėl sankcijų sutarta ir Briuselyje. Visgi Ukrainos prezidentas Vladimiras Zelenskis atkerta, sankcijos Ukrainai nepadeda, Maskvą reikia spausti stipriau. Plačiau apie visą tai Augustės Liberytės reportaže. Dar vienas skirtis Putinui. Vakarai priėmė naujų sankcijų Kremliaus režimui. Vašingtonas įšaldė svarbių Rusijos bankų turtą, apribojo galimybės vykdyti pinigų operacijas įvairiomis valiutomis. Pasak Jungtinių valstijų prezidento, naujos sankcijos nutaikytos ir į Rusijos oligarchus bei jų šeimas. We will limit Russia's ability to do business in dollars, euros, pounds and yen. Mes apribosime Rusijos galimybės būti globalia ekonomika ir vykdyti verslą doleriais, eurais, svarais ir jenomis. Mes apribosime jų galimybės tai daryti. Sustabdysime Rusijos kariuomenės finansavimą ir augimą. Ketiname sumažinti jų galimybę konkuruoti aukštųjų technologijų 21-ojo amžiaus ekonomikoje. Sankcijos paveikia iškart, tai matome, kalbant apie Rusijos valiutą jos rinkose. Tačiau sankcijų poveikis stipriau jaučiamas laikui bėgant, mat jos plečiasi per visą ekonomiką, kalbant apie jų galimybes pritraukti į šalį finansų, vykdyti sandorius visame pasaulyje. Laikui bėgant tai bus jaučiama vis labiau ir labiau. Londonas taip pat imasi papildomų ribojimų. Be bankų, kuriems šią savaitę jau pritaikėme sankcijas, šiandien kartu su Jungtinėmis valstijomis visiškai šaldome Rusijos valstybinio plėtros banko turtą.
Šios galios leis mums visiškai pašalinti Rusijos bankus iš Jungtinės karalystės finansų sistemos, taip neleidžiant jiems pasiekti svarų sterlingų ir atlikti mokėjimų per Jungtinę karalystę. Sutarimą rado ir Europos Sąjunga. Pirmiausiai, šis paketas apima finansinės sankcijas, kurios apriboja Rusijos prieigą prie svarbiausių kapitalo rinkų. Dabar orientuosimės į 70% Rusijos bankų rinkos, taip pat į pagrindinės valstybinės įmonės, įtraukiant ir gynybos sritį. Sankcijose yra tolesni eksporto ribojimų griežtinimai dvigubos paskirties prekiams, technologijoms aviacijos srityje, energetikoje, ypač naftos gavybai, elektronikoje, finansų sektoriui. Visgi Lietuvos politikai mano, jog Briuselio sankcijų paketas nepakankamas. Nežengtas ir drastiškiausias žingsnis. Rusija nebuvo pašalinta iš tarptautinių tarpbankinių atsiskaitimų sistemos SWIFT. Tai, ką komisija aptarinėjo iš ryte ir bendrai, tai aišku, kad tiek jūsų paminėti asmenys, tai yra pats Putinas ir Lavrovas, jie tikrai, sakykim, galėjo atsidurti tame sąraše, dar galbūt ir tai vyks. Čia yra taktikos klausimas. Ar tu iš karto nori išnaudoti kažkokias labai labai stiprias opcijas, ar tos opcijos vis dar paliekamos kaip tam tikras derybinis svertas, bandant kažkuo įtikinti? Visgi šiandien Europos Sąjunga sutiko įšaldyti bendrijos jurisdikcijoje esantį Vladimiro Putino ir Rusijos užsienio reikalų ministro Sergejaus Lavrovo turtą. Tuo metu vakarai pabrėžia. Visos kitos opcijos, taip pat ir Rusijos šalinimas iš SWIFT sistemos, yra galimos. Kaip prezidentas ir sakė, visos priemonės yra ant stalo. Mes visi puikiai žinome, kad tos opcijos yra ant stalo, žinome, na, kas nesutinka su tais siūlymais, ir manau, kad toliau yra derybų įtikinėjimo ir konkrečios situacijos vertinimo klausimas. Kviesim priiminėti trečią paketą iš karto, ir kur kviečiame būtent eiti į stipresnės sankcijas, tai pirmiausia SWIFT'as, oligarchų ir jų šeimos narių sankcionavimas, ko dabar nėra. Na ir apskritai reikia eiti tą linkmę, kad Rusija turi būti izoliuota politiškai ir ekonomiškai, suspenduojama narystė tarptautinės organizacijose. Tuo metu Ukrainai sankcijos nepadeda, sako prezidentas Volodymyras Zelenskis, bei ragina Briuselį stipriau spausti Maskvą. Šįryt likome vieni ginti savo valstybės, kaip ir vakar. Stipriausios pasaulio galios viską stebi iš tolo. Ar vakarykštės sankcijos įtikino Rusiją? Ir danguje, ir ant žemės matome bei jaučiame, kad to negana. Papildomų sankcijų Rusijai paskelbė ir Kanada, Australija, Japonija. Tuo metu Briuselyje dėl trečiojo sankcijų paketo Kremliui renkasi Europos Sąjungos užsienio reikalų taryba. Augustė Liberytė, Robertas Narmontas. Prezidentas Gitanas Nausėda ragina tarptautinę bendruomenę šalinti Ukrainą užpuolusią Rusiją iš G20 formato, stabdyti jos narystę tarptautinėse organizacijose. Taip jis kalbėjo po jungtinių ekspedicinių pajėgų šalių susitikimo. Jis pabrėžė šalių lyderiams perdavęs Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio prašymą padėti šalį visomis įmanomomis priemonėmis. O minėtus klausimus Nausėda žada kelti ir šiandien vyksiančiuose Bukarešto 9 ir NATO viršūnių susitikime. Rytinį flangą būtina stiprinti ir mes esame pasirengę tai padaryti pačiu artimiausiu metu, kaip ir padėti Ukrainai visomis įmanomomis priemonėmis, tame tarpe ir tomis, kurios yra būtent šią minutę nepaprastai reikalingos. Šiandien ryte kalbėjausi su Ukrainos prezidentu Volodymyru Zelenskiu ir jis išreiškė labai konkrečius pageidavimus, kuriuos nedelsiant perdaviau mūsų partneriams. Ir labai tikiuosi, kad tai bus galima padaryti artimiausio ateityje, nes mes matome, kas darosi Kijeve. Mes matome, kad Rusijos armija toliau, nesiskaitydama su priemonėmis, visiškai trypdama žmonių teisę, civilių žmonių teisę į gyvenimus, bando brautis pirmin ir jį privalo būti sustabdyta. Dabar arba niekada. Organizacijai Blue Yellow per 2 dienas Lietuvai paukojo net 2 milijonus eurų. Ukrainos kariuomenė remiančios organizacijos telefonas nesiliauja skambėti. Lėšas aukoja ir žmonės, ir įmonės. Už gautas lėšas Ukrainos kariams ketinama parūpinti degalų ir transporto. Iš tikrųjų, tas aukojimas yra labai aktyvus ir, na, visą laiką per
Per visą šitą laikotarpį, per visus šitus 8 metus, tai tas to aukojimo kiekiai keisdavosi, kai šiek tiek būdavo ta situacija ramesnė Ukrainoje, tai žmonės aukodavo mažiau, kai šiek tiek didesnė eskalacija daugiau, bet tokio dar aukojimo mes tikrai nesame turėję ir matome, kad žmonių palaikymas yra labai, labai didelis, žmonės prisideda kaip tik gali, na ir nes mes tiesiog labai džiaugiamės, kad tikrai renkame tikrai didelės sumas ir galėsime tikrai padėti Ukrainai. Ir Ukrainos kariuomeniai. Visą informaciją galima rasti mūsų Facebook puslapyje, kur tiesiog tiksliai jūs galite matyti, kokiais būdais banko sąskaita, PayPal sąskaita, Paysera sąskaita, taip pat kriptovaliutomis galima aukoti. Ukrainiečiai ruošiasi šitam dalykui ir tai nėra taip netikėta, kaip buvo 2014 metais, tai ukrainiečiai yra pakankamai apsirūpinę, bet žinoma, kaip visą laiką trūksta tokių dalykų kaip dronai, optika, mašinos, dabar labai daug žmonių, labai daug dalinių prašo tiesiog lengvųjų mašinų, kad galėtų greičiau judėti, na, šalmai, lemenės, taip pat medicina, manau, kad medicinos priemonių tikrai poreikis išauks, nes tiesiog didės tie nuostoliai. Net jeigu Kievas būtų paimtas jėga, dar ne viskas prarasta. Net jeigu Kremliui pavyktų nuversti Ukrainos valdžią, Rusija nesugebės okupuoti visos šalies. Apie tai mano kolega, korespondentas gynybos temomis Vaidas Saldžiūnas, anksčiau kalbėjo su gynybos ekspertais. Tomai, gal pirmiausiai jūs norėčiau kreiptis, jūs tyrinėjote ir Rusijos pajėgas, ir ne vieną analitinę veiklą pateikęs. Ar jums susidaro kažkoks jau konkretus įspūdis, koks yra Rusijos pajėgų sumanimas šiuo metu Ukrainoje? Mes galime galbūt netgi parodyti žemėlapį naujausios informacijos, kur yra tos puolimo kryptis pagrindinės, iš kur veržiasi Rusijos pajėgos, bet iš tarkime, antrosios karo dienos, ar jums jau akivaizdu, ko siekia, ar vis dėl mes matome tą karo miglą? Iš tikrųjų, situacija labai dinamiška, bet kokiu atveju tos pagrindinės kryptis, kurias analitikai jau buvo identifikavę dar prieš šios kampanijos pradžią, jos išlieka. Ir jos tokiai sukuria įspūdį, kad galbūt pagrindinis sumanimas yra visų pirma neutralizuoti Ukrainos ginkluotąsias pajėgas, pagrindinės operacinės grupės, kurios funkcionuoja Ukrainos ypatingai pietinėje, rytinėje, šiaurinėje, šiaurės rytų dalyje, taip pat kariuomenės vadovavimo ir kontrolės sistemas su oro gynyba. Ir taip pat, kaip vienas iš pagrindinių, galbūt netgi pagrindinės taikinys, tai yra Ukrainos vyriausybės valdymo struktūros kolapsas ir pakeitimas. Ir todėl matome specialiųjų pajėgų infiltraciją Kieve ir veiksmus, čia paskutiniam minutėm pradės klisti žinios, kad vyksta susirėmimai su specnazu ir visi vienime kvartale ir aplink Radą. Tai iš tikrųjų bandoma nuversti Ukrainos valdžią, pakeisti politinį režimą ir visiškai neutralizuoti jos karinį potencialą. Neformaliai mes analitinius atstoksus, kad sakom, bet bandoma Ukrainą iškastruoti. Bandoma tai daryti, dabar yra antra karo diena, jūsų manimu trumpai, kaip Rusijai tai sekasi daryti, daug kalbėta apie tą Rusijos blitzkrygą, kad vakar jisai nepavyko, bet vis dėlto, na čia tokia, vėlgi, prisiminkime, kad tai yra tik tai antra karo diena, karai trunka dienas, mėnesius, metus ir panašiai, daug kalbėta apie šitą būsimąjį konfliktą, kiek jisai gali trukti, koks jisai naudingas, nenaudingas laiko prasme gali būti Rusijai ir Ukrainai, bet štai antra diena rusų kariai jau prie Kievo arba Kieve, tai čia rusams jau sekasi, galima sakyti, ir viskas nulemta, ar vis dėlto mes tikėtina matysime tą žadėtą ukrainiečių ryžtingą pasipriešinimą? Pasipriešinimas vyksta. Vienas dalykas, ko Rusijai nepavyko, tai pirmosiomis valandomis paralyžuoti gynybos sistemos ir neutralizuoti ginkluotojų pajėgų. Netgi tie infrastruktūros objektai, ypatingai karinės bazės, oro uostai ir taip toliau, kurie buvo raketų atakos taikiniais, juose buvo mažai likę personalo, daliniai buvo išvesti prieš akinį operacinės ir taktinės pozicijas pasklysti. Ir iš tikrųjų,
Rusijos kariuomenė patiria tam tikrų nuostolių, kurių galbūt netgi nelabai tikėjosi patvirtinimo valandom. Kai kuriomis kryptimis tas puolimas stringa, nors kita vertus iš kitų pusų, pavyzdžiui, pietų Ukrainoje jisai pasistumėjo daugiau negu mes tikėjomės, kad pasistumės, pavyzdžiui, link Chersono ir Mykolajevo. Bet kokiu atveju, tai iš tikrųjų, kaip jūs ir minėjote, tai yra labai ankstyvas laikas, tik tai pirmoji para, netruputėlį daugiau. Ir Blitzkriegio, nereikia susikurti ekspektacijų, kad Blitzkriegis pasiekė savo rezultatus per pirmasis valandas. Iš tikrųjų, tai yra dienų savaičių klausimas. Kas iš tikrųjų džiugina, kad ukrainiečiai ginasi organizuotai, nėra jų gynybos kolapso, kaip minėjau, ir netgi kur yra atsitraukimas, jis yra organizuotas, besipriešinant, iš tikrųjų bandoma laimėti laiko, kuris svarbus strateginė, operacinė, taktinė prasme, civilių evakuacijos prasme. Ir kuo ilgiau Ukrainos vyriausybė išsilaikys ir galės komunikuoti savo poziciją ir savo išgyvenimą ir panašiai, tuo didesnis spaudimas Putinui iš vidaus Rusijos ir iš išorės. Mhm. Dariau, norėčiau jūs įtraukti į pokalbį. Jūs profesionalus kariškis Uostas Parako Irake. Kaip jums atrodo, antra karo diena rusų kariai įžengė į Kijevą, į Charkovą, pietus Ukrainos, na, jeigu nekontroliuoja, tai bent jau išsiveržė iš Krymo. Ar kaip apskritai, vat, kaip kariškiai dabar gali jaustis, nes vis tiek yra tas karinės moralės ir galų gale psichologinis veiksnys, kai tu jauti, kad priešas yra tavo sostinėje, prie pat tavęs įsiveržia į tavo šalį. Ar dabar jau galima šnekėti, kad kažkoks lemiamas mūšis laukia, ar vis dėlto mes jau matome pabaigą? Aš negaliu pasakyti už Ukrainos kariškius, ką jie galvoja ir ką jie masto, tačiau labai geras pavyzdys yra 13 karių žūtis jūroje mažoj saloje, kada jie tiesiog neturėjo jokių šansų išgyventi, tai buvo savižudybės misija ir jų pozicija link rusų grasinimų ir rusų pasiūlymų, tai aš manau, tai buvo geras pavyzdys ir tas bendras pavyzdys, kas tikiuosi dabar dominuoja Ukrainos kariuomenėje. Kitas dalykas – sostinė, taip, sostinė yra svarbus dalykas, sostinė paimti labai svarbu, tačiau tai daugiau galbūt psichologinio spaudimo priemonė. Mes pasižiūrėkim ir kad yra Lietuva, tai mes turėjom laikiną sostinę, pažiūrėkim, tarkim, į Napoleoną paimtą Maskvą, kada Rusai atitraukė ir kūrė kažkur tai šalia. Todėl tai daugiau galbūt simbolinis paėmimas. Tai, kad bus likviduota vyriausybė, visą laiką atsiranda alternatyvi vyriausybė. Todėl šio klausimu mes norime užimti Kyivą, bet klausimas, koks tikslas to. Taip. Neutralizuoti viską tu neutralizuosi. Tai pastatyti marionetinę vyriausybę tu gali, bet kada tu nekontroliuoji, dar kartą pakartosi, nekontroliuoji Ukrainos. Ne tai, kad pas tavi yra tenai tavo kariai Ukraina, bet tu jas fiziškai nekontroliuoji, tai nieko nereiškia. Tai kalbant apie Ukrainos karių moralinį pasirengimą ir psichologinį, mes matom, kad jie kovoja ir niekas nesitraukia, bent jau iš tų šaltinių, kurie prieinami viešoje erdvėje, tai ir kova pakankamai stipri. Ir matėm, kaip ir Kijeve Ukrainos kariai sugebėjo atskirti diversantus persirengusiais ukrainiečių uniformomis. Tai rodo vis dėlto, kad pasirengimas stiprus ir tai, kad įvažiuoja vienas ar du tankai į Kyivo priemiestį, vis dėlto Kyivą reikia suvokti ne Panevėžio dydį. Kyivas tai yra milžiniškas miestas, tai jeigu vieną priemiestį įvažiavo, tai iš principo tu gali įvažiuoti įsibėgėti, bet tu pačio, kaip sakai, paimti Kyivą tu negali. Todėl aš manau, šiai dienai kalbėti apie tai, kad Kyivas yra kažkotas strateginis tikslas, mano galva, tai daugiau psichologinis ir toks moralinis tikslas. Gerai, jūs kelis labai momentus gerus išskyrėte dėl kontrolės, kad rusų kariai nekontroliuoja iš esmės viso šalies ir negali, kadangi tos įsiveržimo kryptis, vėlgi mes galime galbūt parodyti tą žemėlapį, įsiveržimo kryptis yra iš pietų, iš rytų,
ir iš šiaurės, iš Baltarusijos, konkrečiai į Linkievo rusų kariai atkeliavo ir sraigtasparniais, ir sausumą. Bet vis dėlto, viena iš teorijų, kurią aš vakar mačiau, kad ukrainiečiai sąmoningai įsileido rusų karius, taip kaip darė, tarkime, Čečėnai 94-95 metais per Grozno šturmą, tam, kad paskui juos sukapotų į gabalus jų tas kolonas. Ar tai iš to, ką matėme per pastarąsias dienas, jum vėlgi kaip profesionaliam kariškiui atrodo logiška, atrodo tikėtina galų gale, ar vis dėlto tai yra daugiau, na, tas Rusijos karių, nežinau, nebūtinai sėkmės veiksnys, bet būtent jų to puolimo pasekmės, sėkmingo ar nesėkmingo? Žiūrint tai iš operacijų planavimo, tai puolantį priešą, tai tu turi iš pradžių stabdyti, tam, kad sumažinti jo tempą. Ir kada jis jau nebegalės toliau įdėti, arba jo tempas bus pakankamai sumažintas, tada tu jį užblokuoji, kontratakuoji ir naikini. Aš nežinau, ar tokia taktika buvo pasirinkta, tikrai negaliu sakyti už Ukrainos kariuomenės planavimo specialistus, tačiau tai yra normali praktika, kad tu iš pradžių vykdai stabdamosius veiksmus, blokuoji priešą, jį izoliuoji, jį naikini ir toliau valai savo teritoriją. Kalbant apie rytinę pusę ir šiaurinę pusę, tai logiškai būtų iš tiesų įleisti šiek tiek giliau į savo teritoriją dalinius, nes vėlgi mūšius laimi pėstininkai, bet karus logistai. Tai kuo giliau įeina rusai į Ukrainos teritoriją, to ilgesni yra logistiniai keliai. Ir nesvarbu, koks pas tave būtų kietas tankas, vis klausimas yra tik tiek, kiek iš toli tau reikia atvežti jam kūro ir šaudmenų. Todėl šitoje vietoje irgi, jeigu jie įsiveržia gilin į Ukrainą, bet jie neturi papildymo, tai realiai tą tanką galima išardyti veržliarakčiais. Nors fiksuojami išaugę pirkėjų srautai, Lietuvos prekybininkai tikina, jog būtiniausių prekių tikrai nepritrūksime. Visiems užteks ir degalų, ir grynųjų pinigų. Lietuvos bankas teigia, jog bankų sistemos veikia sklandžiai, o grynųjų pinigų atsargos šalyje tikrai pakankamos. Plačiau pasakoja Akvilė Pružinskaitė. Jaučiant karo pavojų, pradėjo ruoštis ir Lietuvos gyventojai. Viena iš rekomendacijų – turėti grynųjų pinigų. Kai kuriuose bankomatuose žmonės gali likti nieko nepešę. Čia pinigų nėra, tačiau premjerė ramina. Ypatingai nesijaudinti, jeigu atsitiks taip, kad atėjai kažkokį bankomatą, nerasite tenai grynųjų pinigų, kadangi dėl didelės paklausos gali susidaryti tokie momentai, kai kažkurie bankomatai dar nebus papildyti, tiesiog dėl logistinių problemų, bet jokių kitų problemų tikrai nėra. Kalbėjau ir su Lietuvos banko valdybos pirmininku. Situacija yra stebima, kontroliuojama, grynieji pinigai atvežami. Gyventojai skuba namų spinteles pildyti ir maisto produktais. Išaugo apie 9% pirkėjų srautai ir populiariausios prekės buvo iš tikrųjų tos ilgo galiojimo. Kruopos įvairios dominuoja, konservai, didelės talpos vandens buteliai, taip pat ir konservuoti vaisiai įvairūs. Prekybininkai įspėja, tarptautinėje rinkoje pastebimi signalai, kad gamintojams gali pritrūkti maistinių žaliavų. Šiuo metu ieškoma alternatyvių tiekėjų. Būtiniausių prekių nepritrūks, bet, pavyzdžiui, jeigu jūs mėgsat konkretų prekės ženklą ir perkat tik tą, jo galite ir nerasti. Ukrainietiškų prekių stygius jaučiamas dėl tiekimo grandinių sutrikimų, o štai rusiškos ar baltarusiškos produkcijos visiškai nebeliks. Didieji prekybos tinklai nusprendė nebepardavinėti ir likučių, stengiasi kuo skubiau išimti iš lentynų. Rusiškų prekių sudaro apie 0,8%, baltarusiškų apie 0,5%. Na, bet yra tam tikros prekės, kur tikrai, pavyzdžiui, na, žmonės perka, tarkim, aktyvinta vis ar hematogenas, tam tikri alkoholiniai gėrimai, tai jų nebeliks lentynose. Tačiau pirkti maisto produktus skuba ne visi. Gyventojai jaučia pavojų, bet stengiasi reaguoti ramiai. Tikimybė yra, pasižiūri, ką reikėtų turėti. O ką būt pasiruošus, jeigu reiktų kažkur tai pasitraukti, kažkiek tai ar į kaimą, ar kur. Peržiūrėjau vakar tą sąrašą, kur ten skelbia, ką reikėtų išsinešimui turėti. Nu tai ten truputėlį net ir juokas paėmė, kad cigarečių reikia pirkti, kad išmainytum į gal į duoną ar į ką. Bet aš nežinau. Kažkaip man nesitikė, kad reiktų eiti į kažkur į slėptuvę, kurių net ir nėra turbūt Vilniuje tiek, kad mes visi sueitumėm. Ir, aišku, elementarius dalykus, ten vaistus, ten, kad vandens 12 litrų, tai sakiau, aš nei iš vietos nepakelčiau, nu, žinot. Geriau gal ruoštis iš anksto, nei po to tą kelt chaosą, kaip ir pandemija parodė, ne,
kai žmonės nu, perko ir tas chaosas gimdo dar didesnį chaosą, kai tu ateini, matai tušės lentynas, bet jeigu tu bus iš karto pasiruošęs, pasidėjęs kažkokį, tai nereikia ten, aišku, sandėliuoti, bet turėti ten, kaip ir priešgaisrinės departamentas kalba, kaip visi mokymai vyksta, kas 72 valandom būti pasiruošus. Jeigu kažką padarys, tai padarys jau, tai pagal situaciją žiūrėsiu, kol kas ramiai. Tai žodžiu, dar produktų nieko neperkat, nekaupi. Ne. Šiek tiek apsiperkam. Tai kokius produktus dabar perkat? Tai ilgesnio galiojimo, taip sakant. Nežinau, makaronai, tokie grįkiai, kruopas, kokie nors aliejai, ar dar kažkie. Ir šiaip, jeigu jie ir neišsinaudotų, tai tikrai būtų ilgesniam laikui. Ta prasme, visiems tu galėsi jos paskiau panaudoti. Gyventojai suskubo pasirūpinti ir degalais, kad karo atveju turėtų galimybę be trikdžių judėti šalies viduje ar iš jos išvykti. Vakar prie degalinių nusidriekė automobilių eilės. Vakar buvo šioks toks padidėjimas pardavimuose, netgi gal kai kuriuose degalinėse iki kelių kartų, dvigubai. Tačiau Cicėnas ramina, degalų bent jau artimiausių metų pritrūkti neturėtume. Kuo ta situacija pas mus turbūt geresnė lyginant su standartinėm situacijom, tai kad turim savo šalies teritorijoje naftos perdirbimo gamyklą Mažeikiuose, turim Būtingės terminalą, kur galima užsitikrinti tą žaliavų tiekimą jūrą, tai nu, turbūt turim maksimaliai patogią ir dėkingą infrastruktūrą, kad kažkokių sutrikimų tiekimo grandinėje nebūtų. Akvilė Bružinskaitė ir Natas Hairulinas. Dabar trumpa pertrauka, o lygiai penktą speciali laida iš esmės ir joje mano kolegos Vytautas Bruveris ir Daiva Žymytė Bilienė toliau seks pačius svarbiausius įvykius iš Ukrainos. Taip pat kartu su jais studijoje viešės ir Seimo pirmininkė ir premjerė, tad sekite toliau naujienas kartu su Delfi ir laikykitės Ukrainą ir padėkime Ukrainai visi. Iki. Iki švarusis šeštadienis. Šį šeštadienį su iki kortele moterų higienos priemonėms net 30% nuolaida. Pirkite ir iki.lt.